užeikit, yra vieto dar. Tai taip, va, priekyje. Galit pasikabinti čia savo striukis. Nėra jo, vienintelė. Vieto jo bus. Nusirengti ir sėstis. Nusirengti ir sėstis, gerai. Veikia? Tai ką, galba diena visiems. Taip suprantu, paskutiniai iki rinkimų debatai su gerbiamais kandidatais. Debatus organizuoja Klaipėdos bendruomenės asociacija draugė su Klaipėdos bendruomenėmis. Ir malonu matyti jūs visus, atėjusius čia pamatyti akis žmonių, kurie atsakys į klausimus parengtus. Na ir į svečius mums pakvietė Ievos Simonaitytės biblioteka ir jos direktorė. Tai prašyčiau atsistoti ir pagerbti tylos minutę gerbiamos Laimos Pačiabutienės atminimą. Ačiū visiems. Gerbiamas Arvydas Vaitkus, gerbiama Agnė Bilotaitė, gerbiama Nina Puteikienė ir gerbiamas Simonas Gentvilas. Penki turėjo būti kandidatai, bet šiandieną paskambinęs atsiprašė, kad negalės dalyvauti kaip tik susijęs renginys su prieš tai mūsų paminėjimu, Vytautas Grubliauskas. Na ir mes jau aptarinėjom ne kartą, ar ne, tai galbūt labai trumpai, kam dar neteko matyti, kad meras tikrai yra svarbus asmuo, eisim į rinkimus, rinksim žmogų, kuris planuoja, koordinuoja mūsų išrinktų tarybos narių, 31 nario veiklą, koordinuoja komitetų veiklą, teikia administracijos direktorius ir pavaduotojų kandidatūras, kas taip pat yra labai svarbu, kontroliuoja, prižiūri visų įstaigų, apie 130 biudžetinių ir viešųjų įstaigų priklausančių savivaldybei ir jų darbuotojų ratas yra, vat, kaip jau kalbėjom, pats didžiausias Klaipėdoje, savivaldybė yra didžiausias darbdavys su 8,5 tūkstančio Klaipėdoje, tai yra 11% visų dirbančiųjų masės. Pirmąjį pareigas atleidžia visų įstaigų vadovus meras ir rūpinasi, kad būtų sudarytos tinkamos prielaidos ir galimybės gyvenamųjų vietovių bendruomenės narius įtraukti į vietos reikalus, apie ką pastaruoju metu ypatingai dažnai kalbame ir mes, ir ką galima vienokia ar kitokia forma matyti faktiškai beveik visų kandidatų pristatymuose. Tai kad mero darbas svarbus jau aišku, eilinį kartą skatinu visus neužmiršti eiti, skatinti kaimynus tą daryti, balsuoti už jūsų nuomonę geriausią kandidatą, už tarybos narius, nes tų to žmogaus, ar ne tų žmonių vertybės, apie kurias sprendsim ir sprendėm jau girdėdami tos atsakymus, pakankamai reikšmingai tokos mūsų gyvenimą ir svarbu žinoti. Ką atstovauja mūsų kandidatai, kokias partijas, tai kaip ir minėjau, Vytauto nėra. Tai yra Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai Agnė, Arvydas Vaitkus Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga, Nina Lietuvos centro partija ir Simonas Gentvilas liberalų sąjūdis. Pirmas klausimas. Viena iš Klaipėdos bendruomenės asociacijos narių norėjo užduoti tokį klausimą ir nusprendžiau, kad jisai labai tinkamas būti pirmuoju, ar ne, nes debatus organizuoja bendruomenės. Tai yra visi žmonės, kurie savo darbus vykdo kaip savanoriai. Jų veikla yra neatlygintina. Tai pirmas klausimas ir bus, kad įvardintumėt galbūt vieną, kelis darbus per pastaruosius kelis metus, kuriuos galbūt galėtumėt įvardinti kaip savo atliktus darbus savanoriškai, neatlygintinai, vat, Klaipėdos labui. Mikrofonas yra ant stalo, prašysiu pasidalinti juo ir galbūt šį kartą nedėliauju niekaip eilės tvarka, prašau, kas norėtumėt. Labas vakaras, mėla publika, iš tikrųjų publika labai mėla,
nes susirinkome bibliotekoje, toje vietoje, kurioje tikriausiai irgi plaka dalis Klaipėdos širdies. Kalbant apie mano atliktus darbus, neatlygintinai atliktus darbus, tai tikriausiai pirmiausia, kas ateina į galvą, tai yra būtent kartu su bendruomenėmis, su Klaipėdos bendruomenė asociacija, su KIDE, Klaipėdos iniciatyva už demokratiją ir ekologiją, su architektais surengta konferencija Uostas ir miestas nepaskelbta karo zona. Taip pat vėlgi kažkaip su bendruomenėmis darbavausi neatsitiktinai, čia jau rudenį, žiemą mes aktualizavome viešasias erdves ir parašėme projektą Klaipėdos širdis, kurioje to projekto metu aktualizavimo atgimimo aikštė, prisiminėme jos istoriją ir diskutavome apie tai, kas labai svarbu. Kokiosgi gali būti Klaipėdos viešosios erdvės, kodėl jos dabar yra tokios, kokios yra, tai yra visos centrinės erdvės, tai yra, ar tai būtų atgimimo aikštė, kuri atrodo, na, kaip sovietmečių, ar tai būtų Danės skveras, jos yra apleistos ir netvarkomos. Taip pat vėlgi sakyčiau, tikriausiai mano didžiausias darbas Klaipėdai, kurį padariau 4 metus ir brangiausias finansų prasme, tai išsaugota valstybinė Saulėtekio mokykla. Nes prieš 3 metus atėjo iš savivaldybės sprendimas tą mokyklą reorganizuoti, iš esmės uždaryti, paliekant pradinės klases ir perduoti jos patalpas privačiai mokyklai. Ačiū mokyklos bendruomeniai, ačiū tėvelių bendruomeniai, mes atstovėjome, nes šiaurinėje dalyje būtent trūksta mokyklų. Ir dabar Saulėtekio progimnazija puikiai gyvuoja ir aš tiesiog noriu paprašyti esančių ir iš dešinės, ir iš kairės, kai ateisime į naują tarybą, skirkime pinigų tam, kad renovuotume tas mūsų visas mokyklas, nes jos tiesiog prašo investicijų, kaip ten, ne į asfaltą, o į žmogų. Ačiū, Nina. Galiu patvirtinti, Nina, tame projekte su Klaipėdos senamiesčio gyventojų bendruomenė dirbo tikrai neatlygintinai, nes jos pavardė nebuvo rašyta kaip projektų, sakykime, finansų gavėjas ir galbūt šiek tiek toks bendras paskatinimas, ar ne, nedariau jokio laikrodžio, jokio smėlio laikrodžio, prašymas būtų, klausimų turim nemažai ir klausimus turėsit galimybę ir jūs užduoti, Marija, kuri čia stovi, ieškokite jos žvilgsnio, kai jau būsit pasirengę, jinai kartu kartu vėlgi pasiūlius ir jums tą padaryti, tai vėlgi kandidato nori paprašyti orientuotis į minutę pusantros, ar ne, vat, siekiant atsakyti klausimą, nes na, gebėjimas glaustai ir na, aiškiai atsakyti, tai yra taip pat vertinga savybė. Tai. Gerai, tai labas vakaras, ačiū už iniciatyvą, man atrodo, bendruomenių suklestėjimas turi savo vaisius. Prieš 4 metus vienintelė mano miestas Klaipėda organizavo debatus, dabar jinai išvirto į politinę organizaciją. Bet kalbant apie mane, aš esu 8 metų turbūt aktyvus politikoje, tai mano toks pagrindinis tikslas būdavo padėti visuomeniniam iniciatyvom pasisekti. Man atrodo, tokia yra politikų užduotis, įsiklausyti į nevyriausybinį sektorių. Kartu su Renaldu, kartu su Andriumi, esame Andriu Petraičiu gale, esame senamiesčio gyventojų bendruomenės steigėjai, aš pats esu irgi valdyboje dar atrodo. Padėjau Klaipėdos Melnragės bendruomenėje įsisteigti kartu su Giedriumi Vitkauskiu prieš 3 metų, bent 3 susitikimų buvo. Esu sporto klubų steigėjas, keletos orientavimosi klubų steigėjas ir man ši veikla yra labai, labai artima. Taipogi gal viena iniciatyva, toks mazgas čia vyko 3-4 metų dar iki politikos vietinių startuolių verslų, naujų verslų ir sėkmingų klaipėdiečių istorijų pasakojimai kiekvieną trečiadienį. Tai aš buvau irgi tarp tų steigėjų šitų iniciatyvų, bet padedu gyventojams, kas tai bebūtų, ar tai yra įmonių taršos klausimai Klemiškės kvartale, ar tai yra Melnragės bendruomenė, ar Giruliai. Tai dabar kaip politiko darbas yra padėti bendruomenėm pasisekti. Labas vakaras. Pirmiausia, noriu padėkoti organizatoriams už šitos debatus. Tai jau paskaičiavau, tikriausiai 8 debatai. Tai labai džiaugiuosi, nes prieš 4 metus mes tikrai neturėjom tokios gausos ir manau, tos diskusijos palengvins klaipėdiečiams apsisprendimą. Apie darbus. Aš esu 10 metų politikoje,
ir kartais labai sunku atskirti, kas tai yra, na, mano toks tiesioginis darbas susijęs su parlamentinė veikla ir kas yra ta visuomeninė veikla. Toks bendras apibūdinimas, aš manau, kad tas viskas yra labai apjungta ir negalima to kažkaip tai atskirti. Apie konkrečius darbus, tai na, paskutinis darbas, tai, kurį norėčiau išskirti, tai yra Balsio menų gimnazija, kuriai buvo iššūkis, kad nebebus galima formuoti pradinių klasių. Ir tai buvo grėsmė, kad apskritai klausimas, kokia bus perspektyva šitos mokyklos. Ir didžiulė tėvų bendruomenė kreipėsi į mane kaip į parlamentarę. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mums pavyko atstovėti šią poziciją, kad tokia švietimo įstaiga turi būti Klaipėdoje ir kad jinai labai reikalinga tiek Klaipėdai, tiek regionui. Kitas sėkmingas darbas susijęs su Klaipėda, tai yra Klaipėdos universiteto bendruomenė, kreipėsi dėl iššūkio, kad nebegali rengti pedagogų, pradinių klasių mokytojų ir iki mokyklinio ugdymo pedagogų. Ir sausio mėnesį pavyko pasiekti susitarimą, kad bendradarbiaujant su Vytauto didžiojo universitetu, Klaipėdos universitete šitie pedagogai bus rengiami. Tai taip pat susiję su tuo, kad šitie žmonės dirbs Klaipėdos mieste, dirbs mūsų regione, nes yra iššūkis, jeigu žmonės išvažiuoja, jie nebegrįžta į Klaipėdą. Na, o tokius bendrus darbus, aš atmanau, kad mano didžiausias darbas, kuris užtruko 8 metus, tai yra pranešėjo apsaugos įstatymo projektas. Tai nebuvo kažkoks tai darbas, kurį man kažkas tai liepė padaryti, tai buvo darbas, kurį buvau įsikėlusi sau ir prireikė 8 metų, kad šis įstatymo projektas, kuris saugo žmonės, pranešusius apie korupciją, apie kitas blogybės, šiandieną veikia Lietuvoje. Ir žmonės šiandieną pranešę yra apsaugoti, gauna teisinę pagalbą, gauna kompensacijas ir gali gauti išmokas. Tai aš šito darbu labai didžiuojuosi, vadinasi lašas po lašo ir galima pasiekti užsispyrimų ir ryštingų darbų gerus rezultatus. Tai esu pasirengusi tapusi Klaipėdos mere ryštingai dirbti ir pasiekti rezultatus. Labas vakaras. Aš turbūt skiriuosi nuo kitų kolegų čia iš dešinės. Tikrai politikoje neteko niekada būti aktyviu. Tai turbūt pirmas kartas mano gyvenime, kada ir mūsų grupė žmonių, kurie eina į rinkimus, išskyrus galbūt Ligitą Girskienę, kiti irgi nėra aktyvus arba buvę aktyvus politikoje. Tai mūsų tikslas yra galbūt ir pamatyti kitaip, pamatyti, ko žmogui iš tikrųjų reikia, kas yra jautru Klaipėdos mieste. Na, kalbant apie tai, turbūt čia buvo klausimas, Rinaldai, apie tai, ką mes Klaipėdai padarėm neatlygintinai. Aišku, dirbant valstybės įmonėje, kur man darbo diena yra maždaug apie 10 valandų, o kitą kartą ir daugiau, ir tos išeiginės dienos būna dažnai neramios, pamenat turbūt praeitų metų Kalėdas, kada jūs buvot prie šventinių stalų, o man teko būti direkcijoje ir žiūrėti, kaip išgelbėti laivą, kuris nutrūko nuo inkarų. Bet mūsų kolektyvas, uosto direkcijos kolektyvas, jis tikrai stengdavosi visą laiką prisijungti prie įvairių akcijų ir aš turbūt irgi neišskirtis. Tai yra ir prie maisto banko rengiamų akcijų ir prisidedant prie Vytės bendruomenės iniciatyvų, tokių gražių iniciatyvų, parodant vaikams uostą, jūrų muziejų. Galbūt didesnė ir prasmingesnė veikla yra atstovaujant Klaipėdą tokioje srity kaip kruizai. Kaip ne kaip, Klaipėdą aplanko kiekvienais metais apie 60-70 tūkstančių užsieniečių ir šioje vietoje, aišku, propaguojant mūsų miestą, ne tik uostą, nes mes esame uostamestis, tai galbūt didžiausia ir plačiausia veikla buvo šitoje srityje. Ačiū. Tai kaip manot, kam pavyko geriausiai susitvarkyti su to prašymu minutė pusantros? Toliau, švietimas. Čia
pažymėjau vieną, du esminius dalykus, bet galbūt tada pabandykim vieną išskirti, ar ne? Nes gebėjimas vėlgi iš daugelio vertingų dalykų, kuriuos galbūt esat numatę ir galvodami apie švietimą kaip vieną svarbiausių dalykų, nes netgi miesto biudžetą, jeigu paimsim 241 milijoną šiais metais pinigų, kurie bus paskirstyti įvairiems projektams, jų yra biudžete eilučių per 470 netgi, ar ne, didesnių, mažesnių, tai švietimas sudaro virš 40% didžiąją dalį, sakykime, pati didžiausia dalis palyginus su bet kokia kita programa. Tai vat vienas esminis dalykas, kur jūs norėtumėte išskirti ir vardinti, ką keisite ar tobulinsite iki mokyklinio ar pagrindinio ugdymo sistemoje. Pagrindinis dalykas, kuris padėtų pakelti moksleivių žinių lygį ir išugdyti Klaipėdai geriausius, protingiausius, aktyviausius, tie, kurie mūsų miestą iš tikrųjų ir kurtų čia, reklamuotų pasaulyje ir dalintųsi savo pasiekimais visam pasauliui, tai paprasčiausiai būtų sumažinti moksleivių skaičių iki 21 arba 20 klasėje. Tai yra, dabartiniai teisės aktai leidžia apskaičiuoti, kad 21 moksleivio klasė pagal krepšelį jau jinai išsilaiko. Kuo mažiau vaikų klasėje, tuo efektyvesnis yra mokymosi procesas. Tėvams nebereikia korepetitorių, tačiau tai susiję be abejo su infrastruktūra, nes daugėja klasių ir jas reikia kažkur patalpinti. Tai vadinasi, antras būtų uždavinys visos mokyklų sistemos renovacija, rekonstrukcija, pritaikant ją besikeičiančiams pokyčiams. Tam jau padarytas pirmas žingsnis, nes dirbant kultūros švietimo sporto komitete, su visų komitetu pasiūlėme, kad būtų strateginio plano pataisa ir kad per keletą metų tai įsigalėtų. Kitas dalykas, tai yra neatsiejamas nuo to, labai mažėja mokytojų, reikia mokytojų Klaipėdai ir ypač tų specifinių dalykų, kuriuos mes akcentuojame. Tai yra, mes kalbam apie jūrinį miestą, vadinasi, gamtos mokytojų specialybė yra labai paklausi ir jų yra mažai. Ką reiktų daryti? Savivaldybė neturi bijoti skirti priemokas ir pedagogams. Kaip skiriamos priemokos kitose miestuose medikams, kad išliktų jie, taip čia turi būti skiriamos ir pedagogams. Aš manau, kad tai ir neklaipėdos, ne tik Klaipėdos problema, bet ir visos Lietuvos problema, nes ir prezidentė yra pasakiusi apie prestižinę mokytojo specialybę. Tai mes Klaipėdoje, viename turtingiausių mieste, mes miestų Lietuvoje, tą ir galėtume pradėti įgyvendinti. Ačiū. Jums leidus, ne klasės dydis apsprendžia mokinių gebėjimų lygį, tą įrodė visos pasaulinės studijos, o kaip mes padedame tiems, kuriems nesiseka. Čia liberalai turi konkretų planą patrigubinti socialinio pedagogo asistentų skaičių mokykloje, kad vaikai, kurie patiria patyčias, yra besiskiriančiose šeimose, arba šiaip motivacijos toka, kad su jais būtų dirbama. Ir tada pakyla lygis. Ir nereikia gazdintis klasių, kurios yra 25 moksleiviais, nes Suomijoje, Singapūre arba Pietų Korejoje yra didelės klasės. Yra klausimas, kaip mes rūpinamės. Mes einam kaip liberalai su konkrečiu pažadu kiekvienam tėvui ir vaikui garantuoti 9 valandų užimtumą, kuris būtų europietiškas ir įtilptų į tą valstybės duodamą 50 eurų mokestį, kad visą dieną vaikas būtų užimtas tiek mokyklinėje ugdomojoje veikloje, tiek po pamokinėje veikloje. Ką tik atpigintas yra po pamokinės veiklos užimtumas nuo 60 iki 30 eurų. Čia yra pirmas žingsnis, bet žvelgiant tolyn, reikia daryti tą, ką gerbiama Nina sako apie investiciją į pedagogus. Mes pasitikim pedagogais, todėl nuo trigubai mažinsime patikrinimų ir ataskaitų skaičių, ir, kuris yra perteklinis, ir šiandien pedagogai, kuo mūsų siema, tai yra jie bijo kontrolės ir negali tiesiogiai atsiduoti vaikui. Tai man atrodo, tas požiūris turėtų keistis, nes šiuo metu yra per bauginimą kartais einama iš savivaldybės vadovų į pedagoginės institucijas, kad no, tai nėra įkvėpimo būdu vystamas švietimas. Taip. Neseniai buvo paskelbta valstybės kontrolės ataskaita, kuri tikrai atrodo bauginančiai. Jis rodo, kad mes turime didžiulę atskirtį, kad ne visi vaikai turi galimybės gauti tinkamą išsilavinimą. Ir čia yra savivaldybių atsakomybė. Tai mes turime pasirūpinti, kad visi vaikai, nepriklausomai nuo savo socialinio statuso, turėtų galimybę įgyti tinkamą gerą išsilavinimą. Tad
Pirmas dalykas šiuo atveju šiame klausime norėčiau dalinti dvi dalis, tai yra mokyklos ir pakalbėti taip pat apie aukštąjį mokslą. Tai kalbant apie mokyklas, apie aukštą mes kalbėsime, apie mokyklas. Gerai, tada. Tai kalbant apie mokyklas, mes privalome skirti daugiau dėmesio ir investuoti į išmaniasias klases, jų tikrai nėra pakankamai ir mes privalome galvoti apie priekį, į priekį ir į ateitį. Taip pat turime galvoti apie pedagogų motivacinę sistemą, finansinį paskatinimą, kas šiandien yra labai svarbu. Kitas dalykas, na, šiandien kalbama labai daug apie tai, kad mes netenkame savo moksleivių, kurie po mokyklos baigimo nebesirenka Klaipėdos. Tai mes turime galvoti, kad tikslas turėtų būti įsteigti universitetinės klases. Tai reiškia, kad mokslas ten būtų stipresnis ir tie vaikai, kurie jas pasirinktų, jie rinktųsi vėliau studijuoti Klaipėdos universitete arba Klaipėdos aukštosiose mokyklose. Taip pat kitas pasiūlymas tai yra stipendijos gabiausiams moksleiviams, kad jie taip pat rinktųsi studijas ir likimą Klaipėdos mieste. Tas yra labai svarbu. Mes šiandien matome, kad mes atenkame daug gyventojų, išvažiuoja iš Klaipėdos ir nebesugrįžta. Tai mūsų švietimas turi būti stiprus, turi būti orientuotas į ateitį ir motivuojantis mūsų pedagogus. Pastaruoju metu tenka bendrauti ir su mokytojais, ir aš iš jų girdžiu visų pirma norą turėti sisteminį požiūrį į mokymo sistemą. Į tai, kad galbūt reikėtų turėti nuolatos veikiantį ar tai tarybos junginį ar kitą, kuriame būtų galimybė su miesto vadovais, kurie galėtų būti ir tarpininkai su centrinės valdžios institucijoms, su švietimo ministerija, kalbėti apie esamas problemas ir jas girdėti nu, kartas nuo karto ir įsigilinant į pačią problematiką ir kaip ją reikia spręsti. Aš girdžiu apie tai, kad ką ir ponė Nina pasakė, kad vis dėlto 21 vaikas yra matomai pačių pedagogų įvardintas skaičius ir didesnės klasės tiesiog vaikus visus išugdyti ir išmokinti tinkamai tampa problematiška, ištaisyti darbus, auga krūvis mokytojai ir mokytojas negali susikaupti sekančiai dienai. Tai ta problema man teko taip pat girdėti. Man teko girdėti apie tai, kad kintamosios dalies ar priedų panaudojimą, nežinau tiksliai kaip išsireikšti teisėtai, bet girdėjau tą problemą, jog buvo galimybė skatinti mokytojus, bet tos lėšos nebuvo panaudotos iš gautinos iš švietimo ministerijos. Mano požiūriu yra geras pavyzdys, kai, pavyzdžiui, Kauno miestas rado galimybę prisidėti prie mokytojų atlyginimo. Mes girdėme tas deklaracijas, aš palaikau mokytojus, bet kai kyla klausimas mokytojams, aš klausiu, kaip jūs palaiko, ar kur yra, reiškia, tas palaikymo flangas, kurim galėtume mes taip pat prisidėti. Aš išgirstu nu, priešingus dalykus. Tai aš manyčiau, reikėtų mieste tikrai rasti galimybių šitoje vietoje skatinti mokytojus, ypač mokytojus, kurie gerai dirba. Yra eilė ūkiškumo klausimų, tai čia turbūt yra daugiau detalės, bet labiausiai, manyčiau, reikėtų orientuotis į sistematiškumą visų mokymo institucijų ir galbūt, jeigu bus klausimai toliau apie aukštąjį mokslą, aš pratęsiu savo mintis. Taip, ačiū, kaip tik apie naujieną ir pristatysiu šiandieną. Su Klaipėdos universitetu norą jungtis pareiškia pirmaujantis Europos universitetas, kuriame studijuoja virš 12 tūkstančių studentų. Taram! Nežinau, kiek čia dabar sekundžių, kad vis dėlto pajausti tą ir pabandyti suvokti, ką mums tai duotų, ar ne, bet tai vis dėlto netiesa. Fake news, ar ne, kaip sako. Bet jau naudojau šitą tam, kad vis dėlto kažkaip tai pabandyti sustiprinti tą įspūdį, ką mes turėtume, kas būtų, jeigu mūsų Klaipėdos universitetas vis dėlto būtų tas universitetas, kurio vardas, kurio programos, kurio gautas išsilavinimas būtų vertinamas kaip, na, bent jau šimtuke, ar ne, pasaulyje.
Ir kaip, kiek tada tas universitetas pritrauktų tų žmonių, apie kuriuos kalbama iš rajonų, pirmiausia iš regionų. Ir vienas iš dėstytojų užsiminė apie problemą, kad kažkurį laiką, kažkiek metų siurbdamas iš regionų universitetas, šiai dienai vis dėlto to jau vakumas tam tikras atsirado, nebėra regionuose pakankamo kiekio žmonių, kurie atvažiuotų. Tai dabar tos programos yra numatytos dalis, viena kryptis NBS šalis, kita kryptis, kiek žinau, meras buvo nuvažiavęs kažkur čia į Europos kažkur universitetą, ar ne. Tai galbūt, kaip jūs matot, ar reikia kažką keisti, ar yra kaip dabar? Tai esu Klaipėdos universiteto absolventė. Kai studijavau Klaipėdos universitete, jame buvo tikrai virš 10 tūkstančių, 11 tūkstančių studentų, dabar 3 tūkstančiai studentų, 13 buvo, tai. Dabar tik tai 3 tūkstančiai studentų ir mes visi jaučiame, kad... 4 beveik, 3600. 3500, bet na, tai yra labai ženklus sumažėjimas ir tą mes labai jaučiame. Kas atsitiko? Tai atsitiko taip, kad nebesirenkama studijuoti Klaipėdos universitete ir priežasčių tikriausiai reikia ieškoti na, daug ir čia matyt nėra vieno kaltininko. Tai pirmas dalykas, ko šiandieną labai pasigendu, tai yra aiškaus bendradarbiavimo tarp aukštųjų mokyklų, savivaldos ir verslo, nes toks darinys nuolat bendradarbiaujantis ne PR-iškai, ne dėl reklamos yra reikalingas, nuolat sprendžiant, kokios programos reikalingos ateityje, kokie yra iššūkiai ir kokios problemos. Tai vienas aspektas. Kitas dalykas, aš jau minėjau apie universitetinių klasių įsteigimą, kas tikrai na, paskatintų jaunų žmonės rinktis Klaipėdos universitetą studijuoti, taip pat stipendijos, kurios na, skatintų rinktis čia taip pat rinktis studijas. Na ir žinoma, bendradarbiavimas su užsienio universitetais, aš manau, kad bendrų programų kūrimas su kitais universitetais kitų šalių tikrai mums padėtų pritraukti studentų studijuoti Klaipėdoje, patrauklumą žymiai didintų. Na ir žinoma, aš manau, kad na, turime naują rektorių, labai daug vilčių dedu į naują lyderį, nes labai aišku, kad reikalingas žmogus lyderis, kuriam rūpėtų Klaipėda. Kuriam rūpėtų Klaipėda kaip jo miestas ir jisai neformaliai atliktų savo darbus, bet stengtųsi maksimaliai pritraukti geriausius dėstytojus. Čia mes galime galbūt bendradarbiauti su Klaipėdos universitetu, savivaldybė ir galvoti, kaip tuos profesorius, geriausią, stipriausią profesūrą pritraukti pas mus. Gal yra finansiniai dalykai, gal yra apgyvendinimo dalykai, bet mes privalome, neužtenka mums kažkokių tai na, sukurtų na, bazių ar ne, kažkokių tai pastatų, reikia mokslo kokybės. Tik sustiprinę mokslo kokybę mes pritrauksime žmonės iš kitų miestų ir iš užsienio studijuoti Lietuvoje. Na, vėlgi, jeigu mes kalbam apie universitetą, turbūt reikėtų kalbėti apie visą aukštąjį mokslą Klaipėdos mieste, nes išskirti vieną įstaigą būtų neteisinga. Ir aš manau, kad vėlgi tas junginys, kaip mes jį bepavadintumėm, ar mokslo taryba, kuri apjungtų galbūt ir gimnazijas, ir profesinės mokyklas, ir aukštąjį mokslą tuo pačiu, būtų tikrai gera diskusijų pradžia, sprendžiant labai svarbus klausimus. Aš manau, kad Klaipėdoje yra tikrai pakankamai nebloga ruošimo kokybė. Galbūt vienų kitų profesijų reikėtų stiprinti, bet, pavyzdžiui, šiandieną labiausiai diskutuojant apie universiteto praeitį, dabartį ir ateitį, turbūt reikėtų kalbėti, kad na, turėdami rektorių, kuris iš principo gyveno arba Vilniuje, arba Londone, na, be vadovo universitetui tikrai buvo labai sunkus laiko tarpas. Man labai patinka ir imponuoja laikmetis, kada Klaipėdos universitetas buvo kuriamas. Tai profesorius Švitra, amžinatilsi Vaitekūnas, jie atsivežė iš Kauno ir Vilniaus
aukšto lygio profesūrą, mokslininkus, kurie turėjo didelį autoritetą tuo metu. Ir todėl Klaipėdos universitetas tuo metu tikrai buvo labai patrauklus ir klestintis. Šiandieną galbūt, kalbant apie kitas aukštasias mokyklas, aš matau kokį skirtumą. Tai labai svarbu yra suvaldyti savo administruojamą turtą. Ir tą reikia palinkėti Klaipėdos universitetui. Ir keliaujant dabar per miestą, tikrai matau, kad eilėtų patalpų galėtų būti arba geriau išnaudojamas, arba jų reikėtų atsisakyti. Tai gerintų finansinę būseną. Labai reikėtų didelį indėlį daryti, ką ir sakė čia prieš mane kalbėjo asmenys, dedant daug pajėgų į paiešką studentų. Ir visų pirma, didžiausias orientyras, ką ir daro, kiek aš girdžiu bent iš verslo kolegijų, iš aukštųjų kolegijų, jos stengiasi surasti tos būsimosius savo studentus, visų pirma, Klaipėdos mieste ir Klaipėdos regione. Va čia turėtų būti pats didžiausias įdirbis, nes tada tikrai galėtumėm kalbėti ir apie Klaipėdos miesto žmonių skaičiaus augimą. Ir išlaikant juos jaunimui neišvažiuojant, pavyzdžiui, į Vilnių arba Kauną, arba į užsienį studijuoti. Tai yra vienas iš šaltinių, kaip mes kalbam, ir senamiesčio atgaivinimui, nes kas daugiau šurmulio senamiestyje, jeigu ne jauni žmonės, ne studentai. Labai svarbu, aišku, įdėti daug įdirbio ir gero įdirbio, paruošiant jaunąjį žmogų tai profesiniai veiklai, į kurią jis ruošiasi toliau integruotis. Ir ypatingai svarbus dalykas yra, kad jaunas žmogus baigęs vieną arba kitą specialybę, jisai gautų darbą. Kalbantis su tais jaunuoliais, kurie dabar mokosi, be abejo, pirmas ir svarbiausias jų klausimas yra, o kur aš gausiu darbą ir kiek už tą darbą bus mokama. Tai čia reikia turbūt palinkėti visam mokslui veikiančiam Klaipėdoje. Aš labai džiaugiuosi matydamas atskiras aukštasias institucijas, mokymo institucijas, kuriuose turbūt ne sienos apsprendžia, kiek tai ta institucija yra svarbi mūsų jaunajai kartai, o kokie yra ten žmonės. Tai reikia turbūt visom aukštosiom mokyklom palinkėti tą gerą širdies plakimą ir tų švytinčių akių, nes tik tai taip gali pritraukti studentus ir juos gerai išmokslinus išleisti gyvenimą. Klaipėdos universitetui tikrai šiandieną vat, jūsų pajokavimas yra ir kartu ir smagus, ir graudus. Aš galvoju, kad, ką ir sako mano komandos nariai, dirbantis taip pat universitete, mums yra labai svarbu šiandieną, kiek galima daugiau pakelti universiteto lygį, prestižinį lygį. Aš labai džiaugiuosi, tai yra pritraukiant profesūrą, galbūt ir iš užsienio, galbūt ir iš Kembridžo. Bet aišku, tame reikėtų turbūt jau matyti bendrą indėlį visų pirma ir pačio universiteto bendruomenės, arba aukštojo mokslo bendruomenės, jeigu imti ir kitas aukštasias mokyklas. Tada, aišku, tiem vaikam tikrai tas imponuotų ir jie galbūt pasirinktų tas specialybės, kurios yra aktualios mūsų, visų pirma mūsų regionai. Tiek. Ačiū ir Vidui. Noriu priminti, kad minutė pusantros, ar ne, nes vėlgi žmonės, kurie rengiasi šiam postui, net nebejojam, ar ne, jų oratorystės sugebėjimas ir gebėjimui vieną klausimą, sakykime, čia tikrai galėtume vat, vien šitai temai skirti visą šį vakarą, bet tų klausimų turim ir daugiau, tai prašau. Ja, pradėsiu gal nuo savęs. Esu studijavęs 8 užsienio universitetuose, 3 skirtingom kalbom, anglų, norvegų, švedų. Matęs sėkmingus ir nesėkmingus universitetus, mano magistrinio darbo vadovas šiandien yra Austrijos švietimo ministras Heinzas Fassmanas. Klaipėdoje ir Lietuvoje universitetam leisti reikia patiems pasisekti. Kauno Lietuvos sveikatos medicinos universitete mokosi 600 švedų. 600 užsieniečių, kurie per metus moka 11 tūkstančių eurų iš savo kišenės už mokslą. Tai ką reikia Klaipėdos universitetui arba Klaipėdos aukštosiom mokyklom padaryti, tai padėti prisivilioti užsieniečių studijuoti čia Klaipėdoje. Ta kritinė masė studentų, kurie yra šiandien po 8, po 9 įstojusius į kursą, jinai nepadaro net dėstytojo darbo vietos rentabilią, mes padaraus atlyginimo negalim mokėti, o ką jau kalbėti apie globalų profesionalą, kurį reikėtų prisijungti. Klaipėdos universitetas dėl valdymo iššūkių pavėlavo
suspausdamas programų spektrą, pernai metais paleido 54 priėmimui programas, į pusę jų nesurinko reikiamo studentų skaičiaus. Tai miestas čia namų darbų už universitetą netliks. Bet ką miestas gali padaryti dėl universiteto, tai padėti su marketingu. O reikia padėti ne tik tai universitetui, bet ir kitom šešiom institucijom. Nes Klaipėdos valstybinė kolegija jau šešti metai renka daugiau studentų negu Klaipėdos universitetas. Čia faktas, apie kurį mes nešnekam, bet yra sėkmingų aukštųjų mokyklų Klaipėdoje ir mums reikia dvigubinti studentų skaičių. Tai ketvirtadienį miesto taryba priėmė stipendijų fondą 40 studentų, kuriems rems pirmam kurse stipendijas duos, bet tą reikėtų didinti iki 1000 stipendijų. Nes atsigabenti jauną žmogų į miestą yra labai pigu už 1000 eurų, nes antrais metais arba tais pačiais tai jau atsipirks. Ir Kembridžas gali būti kaip juokas arba kaip paradoksas, bet lygiai prieš 4 metus aš su Vytautu Grubliausku ir dar 3 savivaldybės darbuotojais buvome Westminsterio rūmose Londone ir pasirašėm sutartį su 2 universitetais, Teesside universitetu ir Bradfordo koledžu, kad jie kūrėsi Klaipėdoje. Saulėtekio mokykloje, kurios taip politikai nenorėjo uždaryti. Politikai nenorėjo uždaryti mokyklos arba perkraustyti tą 120 moksleivių, o universitetai turėjo įkurti čia bazę po Brexit ir atvežti apie 5-6 tūkstančių studentų iš labiausiai rytų pasaulio. Tie, kurie mokėtų, tie, kurie čia gyventų ir mes galėjom tapti jau šiandien sensaciją Europoje. Tuo tarpu kitas universitetas, pirmasis Britų universitetas, kuris padarė tokią sensaciją, Liepos 30 dieną pernai Vroclave įsisteigė Coventry universitetas. Pirmasis po Brexito, prieš Brexitą, įvykęs išsikraustimas iš Britanijos įvyko Lenkijoje. Galėjom būti mes, bet atsiverskite archyvus ir pasižiūrėkite, kurie iš kandidatų šiandien į miesto tarybą ir universiteto kai kurie valdantieji organai viešai priekaištavo tokių universitetų ateimui dar prieš 4 metus. Atsiverskite, nenoriu aš ant kolegų sakyti, bet didelis šansas prarastas tada padaryti tą sensaciją. Asimnai, galbūt labai trumpai, kodėl prieštaravo, kaip jūs manot, vienu sakiniu? Nu, vieno tai yra mokyklos uždarimas buvo, nes buvo planuota 6000 kvadratinių metrų duoti užsienio 2 institucijai. O antras dalykas buvo įsitikinimas, kad aukštajam mokslui ir vietiniam institucijom nereikia konkurencijos. Iš tikrųjų, gerai, kad pasilikau paskutinę žodį tarti apie tai, apie ką nieko neišmanau. Tikrai, savivalda nekalba apie aukštąjį mokslą. Nėra vietos savivaldos įstatyme tokios funkcijos. Ir aš labai norėčiau, kad aukštajam mokslui būtų leista daryti tai, ką jis pats gali. Bent mano įsivaizdavimu, aukštasis mokslas, aukštojo mokslo įstaiga ir jame dirbantys specialistai, mokslininkai tikrai turi daugiau kompetencijų už mus visus 4 draugę sudėjus. Ir jie, jeigu jie turi tas kompetencijas, jie turi ir pasidaryti tą operaciją patys sau. Jie turi identifikuoti, kuo silpnas, kuo stiprus ir tai, kas silpno nupjauti, o kas stipru stiprinti. Dabar apie liberalų melą. Nu, iš tikrųjų, nu, toks gražus, toks jaunas, toks išsilavinimas. Okei, bet Saulėtekio mokykla ėjo visai kitaip. Saulėtekio mokykla ėjo ne per šituos universitetus. Jeigu jūs pasikelsit sprendimą, Simonai, ar ne, pasikelkim rytoj. Nedarykim šitaip, kaip jūs dabar padarėt. Kalba buvo ne apie tai. Jeigu norit, konkrečiai įvardinsiu, kalba buvo apie Klaipėdos licėjų, dalis klasių jau perduota, nereikia taip, Simonai. Pasikelkite sprendimą, tai yra negražu. Grįžtant prie universiteto, iš tikrųjų reikia depolitizuoti Klaipėdos universitetą, tai yra pirmiausia, nes aukštasis mokslas politizuotas, kokius vaisius jis gali duoti ir ko galima siekti. Atsiverskit aukštojo mokslo įstatymą, buvo priimta pataisa visai nesenai, ar ne, praeitų metų pabaigoje. Ten aiškiai pasakyta, kad meras, kuris yra politikas, negali vadovauti aukštosios mokslo įstaigos tarybai. Pas mus dabar taip yra ir viskas ok. Ir jo komandos narys numeris 2 tampa universiteto rektorium. Tai pirmin Klaipėda. Tai jeigu šiaip apie universitetą ir jo esmę, tai ko man labiausiai gaila? Man labai gaila, kad Klaipėda darosi vis labiau techninių, inžinierinių miestų, tarnaujančių uostui. Universitetas
nėra tik apie inžineriją. Universitetas tai ta aukštoji mokykla, kuri nėra kolegija ar profesinė mokykla. Jinai parengia žmogų kaip universumą gyventi ir kurti, ne tik tai vykdyti kažkokią, atlikti kažkokią specialybę, turėti siauras kompetencijas. Ir kitas dalykas, kuris yra labai svarbus, mes Klaipėdą garsėjame uostu, bet pažiūrėkit, mes kalbam apie tai, kad silpsta mūsų kultūra, ar ne, socialinių darbuotojų atlyginimai maži, mokytojų nebėra ir taip toliau. Tai kodėl nėra tų studentų universitete, kurių specialybių mums trūksta mieste. Vadinasi, miestas negeneruoja poreikio. Miestas kaip sociokultūrinis organizmas, kaip čia pasakyti, nebekuria tų lysvių, kuriuose žydėtų ir meno darželį, ar ne, o masto labai pragmatiškai, labai inžineriškai. Tai iš tiesų aš nenorėčiau, kad menų fakulteto pastatas atitektų kokiems nors lobistams, kurie jį užimtų ir ten jau ir taip skulptūrų parke toks verslo magnatas statosi vienus rūmus po kitų. Aš manau, kad menų fakultetas galėtų būti tas pastatas Klaipėdoje, kuris būtent savivaldybės pastangomis galėtų būti sutvarkytas ir jame galėtų būti didžioji menų kalvė. Na, ačiū, tai čia tiek daugiau. Jūs jau į kultūros erdvę įstojo, tai laikykimės vis dėlto to, kad kiti dalyvavo tik taip apie švietimą kalbėdami. Tai Arvydas kalbėjo apie visą aukšto mokslo bendruomenę, tai yra iš principo su visom kolegijom mes šiai dienai turim tą skaičių 12 tūkstančių, ar ne, tik vėlgi, ar universitetas ir kolegijos yra vienas ir tas pats. Ir kaip matot, požiūrė labai skirtingi apie iš principo dalyvavimą savivaldybės krypčių nustatymė galbūt, ar ne, įtakoje, kiek universitetas efektyviai bendradarbiavoja su verslu, kurdamas naujas programas, ar ne, nes prieš metus, praeitų metų pavasarį, kai universitetas parengė išlikimo programą, kaip tik ir vyko diskusija, nes tuo metu vyko pakankamai aktyvus bendradarbiavimas, kuriant mėlynojo proveržio programą tarp verslo bendruomenės, tarp savivaldybės ir tarp universiteto, kas, manyčiau, buvo iš principo labai sėkmingas dalykas. Tai tuo metu į klausimą vieno iš verslininkų, per kiek laiko universitetas galėtų parengti naują programą, atsakymas buvo apie 1,5 metų. Taip suprantu, iš kūno kalbos žmogaus išgirdusio to atsakymą, jį nuvylė tas atsakymas. Gerai, tai dabar pakalbėkime apie tai, kas vis dėlto ir yra tie dėmenys, kurie galbūt leidžia miestui aukti, klestėti, apie ką kalba visi, mėlynasis proveržis ar ne, irgi praeitais metais pristatytas kalba apie tai, kad reikia padidinti Klaipėdos gyventojų skaičių iki 120 tūkstančių, grąžinti šlovę ir nekilnojamo turto ekspertai, ar ne, vat, verslo žiniose vardindami tris dėmenis, be kurių neįmanomas vat, iš principo miesto klestėjimas, jie vardina, kad reikalinga būsto pasiūla tam, kad žmonės iš principo norėtų neišvažiuoti toliau už miesto ar ne, ir nepatekti į tą sąlyginį nepatogumą. Nėra infrastruktūros, vaikus toli vežioti, taip toliau, ir kitą kartą pasirinkite tik todėl, kad na, arba pigiau, aišku, vienas iš aspektų, kitas nėra ir pasirinkimo galbūt. Toliau yra kalbama apie aukštos pridėtinės vertės kūrenčius verslus, ar ne, tai yra apie darbo vietas, kuriuose mokamas ne vidutinis arba žemas atlyginimas, nes Klaipėdoje irgi nesenai skelbtose studijose buvo kalbama apie tai, kad ir Klaipėda, ir Kaunas, tarp kitko, pasižymi tuo, kad daugelis darbo vietų yra vidutinio žemos pridėtinės vertės kūrenčių verslų daugiausiai įsikūrė. Tai gamybas, gamyba, perdirbimas, netgi tas pas transportas vėlgi nepatenka į pakankamai aukštus lygmenis, o Vilnius šiai dienai su savo centrais, ar ne, IT, yra pakankamai toli pažengęs ir ten tie žmonės, uždirbantis pakankamai didžiulis atlyginimus, blaškosi po miestą ir mane maloniai nustebino. Po pertraukos grįžus vieną iš centrų, pamačiau masę butikų, mažų parduotuvėlių, kuriuose kainos velniškai aukštos, labai kokybiški produktai ir tai rodo, kad reiškia yra paklausa, nes na, natūraliai ir pasiūla atsiranda. Ir trečias dalykas, kurį ekspertai išskiria kaip vėlgi būtina dėmenį šalia tų dviejų, tai yra taršos valdymas. Nes šiai dienai, kai piliečiai labai aiškiai savo yra įsivardinę, kad va, ta darni plėtra, darnus vystimas, ar ne, kurio vienas iš pagrindinių smaigalių yra taršos valdymas, jeigu nebus šito aspekto, tai netgi jeigu mes pasiūlysim labai patogų šalia upės nekilnojamą į turtą, netgi jeigu bus, sakykime, pakankamai gerų darbo vietų, miestiečiai na, neliks Klaipėdoje, vėlgi bus tie, kurie važiuoja kažkur tai pakankamai toli ir nelieka senamiesti ir jo negyvina. Tai
Vienas architektas padarė vieną skaidrę, gal jūs irgi už pasižiūrėkit, prašau, nes nežinau, kiek teko matyti viešo erdvėje, jinai tik tai nesenai paplatinta buvo, jisai pažymėjo, turbūt nelabai gerai bus matyti, bet Klaipėdos centras raudono apibrėžtas, pažymėjo pramoninės ir apleistas teritorijas, tai jų bendra suma yra 335, bendrame 840 hektarų plote, ar ne, jos pilkai pažymėtos. Geltonai pažymėta yra gyvenamos teritorijos ir žaliai pažymėtas yra miesto želdinių teritorijos, 55 hektarai. Tai, sakykime, pamatę šitą skaidrę, aš nesu visai tikras, ką norėjo, sakykime, pasiekti ją darydamas architektas, ką jisai norėjo patikrinti tą darydamas, bet jums asmeniškai, vat, vėlgi labai trumpai, kas skrenda. Taikis, bet keliais tik tai sakiniais, nes klausimą mes dar po to aptarsim. Tikrai neįmanoma keliais sakiniais atsakyti, bet mes šiandien labai aiškiai matome vieną dalyką, kad Klaipėda šiandien yra orientuota į pramonę ir tai nėra, aš nesakau, kad yra blogai, kad yra pramonės sektorijoje sukūriamos darbo vietos, tai yra gėris, bet galvojant apie ateitį, mes turime galvoti apie tai, kaip padaryti taip, kad būtų investuojama, kad ateitų investuotojai, kurie padėtų sukurti Klaipėdoje kitokias darbo vietas, tai yra aukštesnė pridėtinė vertę kuriančias vietas. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, tai kalbėkime apie taršą ir apie žaliųjų zonų klausimą, ar ne, Klaipėdos mieste. Čia pasigirsta tokie dažnai kaltinimai, kad taršos klausimas yra iškeltas tik tai prieš rinkimus, čia ne problema, sakoma. Nors iš tikrųjų mirtingumas nuo kvėpavimo takų Klaipėdoje yra vienas didžiausių, tai problemos yra. Tai tas nesprendimas ilgą laiką, ar ne šitų žalių zonų nebuvimas Klaipėdos mieste, neplanavimas, nestrategavimas, nežiūrėjimas į priekį taip pat duoda tokį rezultatą, kad mes neturime taršos mažinimo sistemos, neturime gatvių plovimo, mes neturime normaliai gerai veikiančių taršos, pakankamos skaičiaus taršos matuoklių ir kitos problemos, tai yra, galiu aiškiai pasakyti, tai dabartinės valdžios, kuri jau daug metų yra valdžioje, rezultatas. Na, aš galbūt neapsistosiu ties schemą, nes tai tikrai labai plati diskusija ir labai džiaugiuosi, kad dabar einant šito keliu, siekiant valdžios mieste, aš išgirstu daug papildomų nuomonių ir iš architektų bendruomenės, kaip jie mato miestą ir tai yra iš tikrųjų labai džiugu. Aš galbūt labiausiai norėčiau apsistoti ties tuom, ką mes darėme mieste kartu su, kaip jūs ir minėjote, Rinaldai, ir su universitetu, ir su verslo bendruomenė, ir su miesto savivaldybė taip pat. Tai yra ta mėlynojo proveržio studija. 2015 metais, kai baigėsi tuometiniai rinkimai, aš pirmam susitikime, tai buvo pramonės susitikimas su miesto vadovybė, aš uždaviau klausimą, tai kokį mes norime matyti miestą? Ar tai turėtų būti pramogų miestas, ar tai turėtų būti turizmo ir rekreacijos miestas, ar tai pramoninis miestas, ar tai tik uostamiestis, ar visuma, viso to, ką aš išvardinau. Tai tuo metu nebuvo atsakyta į šitą klausimą ir tada ir šitų erdvių klausimas kyla, kaip mes jas turim matyti, kokia jų turi būti perspektyva. Labai smagu, kad praeito metų viduryje, jeigu teisingai atsimenu, ta studija buvo baigta. Tai yra tikrai didelis, labai svarbus dokumentas. Aš asmeniškai pasakyčiau, tai ko gero galbūt net svarbiau nei 4 metus diskusijos apie uosto ir miesto bendruosius planus. Kalbam apie tai, kad apie 30 tūkstančių žmonių turi atsirasti mieste per šitą pakankamai trumpą periodą. Iki 30 metų. Tai jau turbūt keli tūkstančiai turėjo gimti arba atvažiuoti iš kažkur per praeitus metus. Iš rajono. Jo, prisijungsim rajoną ir bus tiek, kiek reikia, ar ne? Tai labai rimtas klausimas ir šiandieną, kad ir sudarytos tos grupės ir junginiai, kurie turėtų šitą strategiją toliau vesti į priekį, dėja, kiek aš turiu informacijos, kol kas nėra pasiekę to pagreičio, kad praeitų metų apimtyje mes galėtumėm pasakyti, taip, mes jau einame koja į koją.
Mes galėtumėm apjungti su šitą studiją ir tai, ką kalbėjom prieš kelias minutės, tai yra ir mokslas, ir darbo vietos. Nes be tų studentų, kurie galėtų būti paruošti mūsų mieste, neatsiras ir investicijos. Man labai vėlgi geras pavyzdys yra iš Kauno, kur aš prisimenu labai gerai pokalbį su Visvaldu Matijošaičiu, jisai buvo pusę metų, kai buvo Kauno meras. Ką jis man pasakė? Sako, žinot, kai mes pasakėme, taip pat kaip pasakė kituose miestuose Lietuvos žmonės, kurie valdo miestus, kad metai laiko bus bet kuriam detaliajam planui, jis gavo, nepatikėsit, 17 pasiūlymų statyti verslo centrus. 17 verslo centrų per pusę metų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad iki to laiko tas miestas stagnavo, jis neturėjo progreso ir vėlgi čia sukasi viskas. Ir architektai, ir menininkai, ir statybos kompanijos, ir studentai, ir mokymo įstaigos ir taip toliau. Tai šitos studijos patvirtinimas yra nepakankamas veiksmas. Mes turime imtis visų priemonių, tai yra sukurti tą taktinio veiksmų sistemą, pagal kurią reikėtų pradėti pakankamai intensyviai dirbti. Nenoriu aš dabar išsiplėsti ir diskutuoti, reikia, nereikia išorinio uosto. Nes bus turbūt tas klausimas, aš manau, nėra nei vieno debatų be uosto ir be uosto problematikos. Tai, žinot, labai paradoksaliai atrodo tai, kad taryba patvirtina tą studiją, kurioje yra pasakyta, kad išorinis uostas yra vienas iš veiksmingiausių veiksnių Klaipėdos miestui einant į priekį tą progresą, ką numato pati studija. Tačiau planų mes negalim pasitvirtinti per 4 metus. Tai yra rimta problema ir mums reikėtų tikrai su nauja vadovybė, galbūt su tai žmonėmis, kurie ir čia sėdė, susikaupti ir padaryti tos taktinius veiksmus, kad mes nebetvirtintume metus ar kelis metus reiškia planų, nes nebėra tų investicijų. Jos nueina arba į kitus Lietuvos miestus, arba neteina iš vis. Žvelgiant į šitą žemėlapį, aš neišsigaščiau, nes daug yra gero nutikę Klaipėdoje, kaip ir tas pats Klaipėdos universitetas iš kareivinių virtęs universitetu ir kitos teritorijos, kaip, pavyzdžiui, Piliavietės teritorija atverta. Piliavietėje buvo mano pirmas darbas, jachtklubo sargu dirbti 17-mečiui. Bet žvelgiant į tą žemėlapį, gal į vieną dalyką aš pasižiūrėčiau, tai yra Mėmelio miestą ir jūros vartus, kruizinių laivų terminalą. Jeigu žiūrėti į šitą, čia galima atrasti atsakymą, kodėl nesiseka Klaipėdai atgaivinti apleistas teritorijas. Tai iš esmės nėra sektoriaus, ekonominio sektoriaus, kuris konkuruotų su uosto pramonė, uosto logistika. Mes turim šiandien sėkmės istoriją, kurią galim tikrai didžiuotis ir... bet lezui nereikia krantinių, nereikia gero vaizdo su į vandenį. Tai, bet ofisams, brangiems ofisams, reikia geros vietos. Ir Marios, Pamarys yra ta vieta. Šiandien Klaipėdos universitetas, Klaipėdos valstybinė kolegija, kitos 5 aukštosios mokyklos nekuria tiek studentų, neparuošia jų, kad atsikraustytų tie centrai, kurie Kaune ale užaugo. Kauno sėkmės istorija yra ne Matijošaitis, Kauno sėkmės istorija yra 40 tūkstančių studentų, kurie šimtais, kiekvienais metais paruošiama 400 IT specialistų vien KTU universitete. Klaipėdoje per 4 aukštąsias mokyklas SMK, Klaipėdos universitetą ir Klaipėdos valstybinę kolegiją tik 40. Tai jūs neatrasite įmonės, kuri čia kraustytųsi į miestą, nuomotųsi didelius ofisus, jeigu jinai matys, kad darbo jėgos nėra. Tai mes turim sukurti tuos ekonominius sektorius, kurie galėtų būti konkuruoti su uostu, tada ir uostas apsiskaičiuotų savo plėtros poreikius, nes kai šiandien nėra kam konkuruoti dėl žemės ir vaizdo, tai ir nelabai atsiranda. Vienintelis turizmas, kuris irgi mes kaip savivaldybė apleidus. Ir pabaigai, ketvirtadienį miesto tarybos posėdyje viešai per piliečių tribūną sakiau, kad nėra įtraukta proveržio strategijos į šiandieninį miesto biudžetą. Mano atsakymas yra toks, yra viskas įtraukta, kas susijęs su infrastruktūra, bet nieko neįtraukta, kas susijęs su naujais startuoliais, nauja ekonomika, biotechnologijom, bioekonomika. Ir jeigu mes norime turėti proveržį ne tik tai logistikoje, tai mes į naują ekonomiką kol kas nedinam jokių papildomų pinigų. Ir va čia aš labai matau didelę problemą, kad
visos aukštosios mokyklos jos padės šitą dokumentą į stalčių nepamačiusios savivaldybės lyderystės. Tai turit meni, kad programa yra pagrindė visi darbai, kur statykime ir nėra softinių tų programų, kur yra kurkime. Taip, taip, tai yra universitetų, marketingo, studijų programų, antras atlyginimas dėstytojams, 100 000 eurų pirmam įsikūrusiam paslaugų centrui, kas buvo žadėta, ir taip toliau, ir taip toliau. Tų nėra, ir mes rizikuojam vėl statyti, vėl miestą paruošti logistikai ir pramoniai. Aš matau šitą skaidrę kiek kitaip, negu mato kolegos. Jie mato verslą. Aš matau šitą skaidrę ir joje žmogų. Matau miesto centrą, iš kurio žmogus išguitas. Vat būtent todėl jis ir keliasi už miesto. Mes matom teritorijas, kuriuose bendrasis miesto planas nenumato konversijos. Tai yra sovietmetis praėjo, bet sovietmetis liko. Jis liko atgimimo aikštėje, tik Lenino ten betrūksta. Jis liko prie Danės, kur iš tikrųjų puikus peizažas, puikios vietos gyventi. Reikia tik šiek tiek savivaldybės pastangų. Reikia padėti detaliaisiais planais. Reikia tas teritorijas sutarus su verslu, kuris apleidęs, kuris nebegali juose būti, pasiimti miestui arba daryti bendrus kooperacijos projektus ir rasti, kaip jas sužmoginti. Aš manau, kad kiekvienas iš jūsų, kuris gyvena už miesto, norėtų gyventi tokiom pat sąlygom čia mieste. Ir tai galima padaryti. Reikia tik iniciatyvos. Kai jūs kalbate apie tai, kad reikia investicijų, reikia verslo ir taip toliau, jūs puikiai, kas turit bent kokį verslą, puikiai žinot, kad verslui reikia vieno daikto – vartotojo. Tai aš į miestą žiūriu, eidama į savivaldą, būtent iš šitos pusės. Man rūpi, kaip ir kur gyvens tas žmogus, kuris vartos tai, ką kūrė verslas. Kaip mes beskatintum senamestyje esančius verslininkus, jeigu nebus vartotojo, senamestis mirs. Taigi, šita skaidrė apie žmogų, jeigu norite, apie vartotoją, tai savivaldybės pastanga bendrajame plane pakeisti šitą vaizdą, gražinti žmogų į miesto centrą, į gražiausias vietas ir tada jau atgis. Ir senamestis, atgis kitos erdvės, pereinamojų laikotarpių galima tas erdves įveiklinti, sudarant mūsų jaunimui įvairiausius pusiau sportinės aikšteles, ar ne. Ta prasme, kad reikia tik šiek tiek kūrybiškumo. Aš manau, kad jūs kaip urbanistas man pritartumėt. Gerai, tai gerinsim švietimo sistemą, ar ne, pritrauksim naujų žmonės universitetas, Simono paminėti 400 švedų Kaune, mokantis po 11 tūkstančių yra 6,6 milijono, ar ne, bet čia per 4 metus turbūt, ar per 1 metus. O, tai super, tai yra 6,6 milijono vien iš tų 400 švedų, tai yra, kiek čia dabar tų procentų, 20 milijonų yra mūsų Klaipėdos universiteto bendras biudžetas, pusė sumos yra iš krepšelio ir mokamų pinigų, tai vat kažkas tai moka, kita pusė apie 10 milijonų yra iš projektinės veiklos, reiškia, generuojama iš tų pinigų, kurie per projektus ateina kaip pajamos. Tai, na, tikrai rimta paskata ir abejonė dėl to, ar vis dėl to reikėtų skatinti, manyčiau, reikia apie tai pagalvoti. Dabar prie šito plano grįžtant, ar ne, aš nežinau, ką architektas galvoja daręs, bet man pirmiausia kilo, sakykime, abejonių dėl to santykio, nes gyvenamųjų teritorijų, ar ne, ir va, žaliųjų plotų, va, pačiam centre, ar ne, įvertinus tai, kad mes turim ne tik pajūris, nu, dėl uosto prieimo sudėtingas klausimas, bet, sakykime, upė, ar ne, kuri iš tikrųjų niekas netrukdo prie jos daryti kažką, ir kaip matot, pilkų plotų šalia upės mes turim masę. Čia yra kalbama šiais metais apie tai, kad teritorija, kur šilumos Klaipėdos energija ir nebuvo, kad jinai turėtų būti kažkaip tai perimta ir bandyta įveiklinti. Romai, matau architektą čia, gal gali parodyti, kur yra vienas objektas, kurį norėčiau trumpai aptarti, tai yra Medelyno gyvenamo rajono infrastruktūros išvystymas. Ar gali parodyti, kur yra Medelyno rajonas čia, kad visi matytų, kurioje vietoje miesto? Neteko girdėti? A, gražinsiu. Čia, kad suprastume. Medelyno rajonas. Niekas nežino.
Čia nesimato Medelyno rajono. Nesimato? Jisai ne centre yra. Aukščiau. Nu gerai, tvarkoja. Medelyno rajonas yra dalykas, kurį noriu trumpai galbūt aptarti, nes Klaipėdos strateginė veiklos plane 19 metų. Jis yra įvardintas kaip vienas iš projektų vystomų ir idėja buvo tokia, kažkada tai gimusi turbūt Klaipėdos savivaldybės strategams, kad reikia vat, ir imti kažkokią tai teritoriją, kuri kol kas neįveiklinta ir sukurti joje prielaidas kurtis gyventojams, kad jie nebėgtų toliau už miesto, nebėgtų už plento Šilutė Palanga, o gyventų vis dėlto kažkur šitoje pusėje. Ir tai yra 47 hektarai pagal tą Medelyno gyvenamo rajono infrastruktūros išvystymo projektą. Idėja buvo to, kad savivaldybė investuos lėšas į infrastruktūros sukūrimą, privažiuojamieji keliai, elektra, vandentiekis, taip toliau, kad žmogui jau beliktų tik tai sugalvoti, kokį jis ten nori namą ir kokiam plotę galėtų vat, su kaimynais draugės statyti, nebeturėdamas tų problemų, kurios paprastai seka, kaip žinot, įsikūrent kažkur tai toliau jau iš paskos ir pakankamai ilgai tenka jas realizuoti. Tai problema yra ta, kad jeigu anksčiau tam projektui, kuris buvo numatytas pradžia 18, pabaiga 24 metais, buvo numatytas suma 6,8 milijono, dar 18 metų strateginį veiklos planą tvirtinant, tai 19 metų strateginį veiklos plane lyko jau tik tai šita suma, stipriai mažesnė. Pats, sakykime, vystimas, kaip matot, va čia žemiau yra lentelė iš strateginio veiklos plano biudžeto ir šitam projektui pavadinto Medelyno gyvenamo rajono infrastruktūros išvystimas numatyti pinigai skirti pačiam techniniam projektui parengti, kurio pagrindu paskui iš principo būtų atliekami darbai, bet pačių darbų, kaip matot, nei 20 metais, nei 21 metais nelikė jokių, tai yra nulis. Tai yra faktiškai tik tai pavadinimas. Galbūt vėlgi, jeigu turit, ar ne. Mano replika yra tokia, aš kaip suprantu, čia toks kaip replikavimas dabar šiuo atveju, ar ne, ar klausimas. Tai klausimas yra prioritetai mūsų savivaldybės. Tai manau, kad jie yra neteisingi ir jeigu kalbėti apie tos žmonės, kurie pabėgo šiandieną iš Klaipėdos miesto į Klaipėdos rajono, tai būtent dėl šitų priežasčių, kad tiesiog jiems nebuvo galimybės kurtis. Klaipėdos rajonas tai pasiūlė. Bet aš kaip dažnai sakau, kadangi tekia yra bendrauti su Klaipėdos rajono savivaldybė ir matyti požiūrį į tuos žmonės, kurie šiandieną tenais yra klaipėdiečiai įsikūrę, tai toli gražu jisai nėra labai toksai geras ir jie yra vis tiek traktuojami kaip simetimi, atsikėlę, nepaisant to, kad jie moka gyventojų pajamų mokestį, nuolat reikalaujantis, nes tai yra dažniausiai jauni žmonės, išprusę žmonės, kurie kelia reikalavimus. Tai manau, kad nauja valdžia, ar ne, turėtų ateiti su aiškiu požiūriu ir keisti šitą situaciją, aiškiai įsiskirti prioritetus. Klausimas mums dabar, klausimas, vat, pinigų. Iš kur mes gausim pinigų, tarkim, ir, tarkim, ar šį projektą finansuoti, ar, tarkim, bastionų tiltą. Tai manau, kad reikėtų iš tikrųjų labai gerai pažiūrėti toli į priekį ir pagalvoti, ko šiandien Klaipėdai labiau reikia. Tai čia vienas aspektas. O kalbant apie, čia aš norėjau taip pat ir pakomentuoti truputėlį kolegę savo tokį komentarą apie žmogų. Taip, žmogus yra labai svarbus, bet žmogų reikia ir turėti iš kur duonos uždirbti. Ir dėl to tos darbo vietos yra labai labai svarbios. Ir žinoma, ne tik darbo vietos, bet ir ta pati gera, patogi aplinka, pagarba. Bet jeigu žmogus neturės darbo, tai jis neturės už ką ir vartoti. Galima, aš visų pirma norėčiau reaguoti į tai, ką pasakė Simonas. Mes Simonai, vat, politikai ir žmonės, kurie dirba konkreto darbą, skiriamės. Kaune studentų buvo ir iki Matijošaičio. Deja, miestas neklestėjo taip, kaip klesti dabar. Ir senamestis sutvarkytas, ir sienos išdažytos, ir Laisvės alėja atrodys labai greitai visiškai kitaip. Čia yra tikrai skaidrė pasikeitė, reiškia, bet jeigu grįžti prie tų teritorijų, apie ką jūs klausėt šiuo atveju, na, aš atsimenu labai daug metų atgal, 2002-2003 metai. Tarp kitko, jeigu įdomu, čia salėje sėdintiem žmonėm, jūs pasižiūrėkite, YouTube yra 2002 metų Klaipėdos miesto strategija, parodytas filmukas. Man jisai tikrai yra impozantiškas, nes tuo metu matomai ir architektai buvo pridėję savo išmonę ir savo vizijas.
Nu, tikrai, apie ką mes kalbam čia dabar, ten ir Dangės, ir viena, ir kita kranto pusė, ofisai, gyvenamieji namai su mansardom, su terasom ir taip toliau. Nu, mėla, malonu ir gražu. Klausimas, kodėl iki šios dienos nėra to. Klausimas, kodėl mes nuo 2002-2003 metų kalbame apie tai, kad reikia iškelti Klaipėdos geležinkelių stotį, kad traukiniai ir vagonai nevažiuotų į šitą stotį, o galėtų tiesiai patekti į teritorijas, kur jiems yra priskirta. Tai tuo metu įvyko diskusija dėl 4,5 hektaro miško iškirtimo. Aš kiek pamenu, tuometinė uosto direkcija siūlė atsodinti daug kartų daugiau miško. Bet tuo metu buvo prioritetas atiduotas tam. Dabar, prieš 2 metus, aš girdžiu, žinot ką, gal dabar jau reikia va, tą stotį iškelti. Aš tai manau, kad senai ją reikėjo iškelti. Tai vat visada yra labai svarbu turėti teisingą lyderystę, kuri moka konsoliduoti protus, kurie moka konsoliduoti žmonės ir priimti teisingus sprendimus ir laiku juos priimti. Tada nereikėtų kalbėti apie tai, kas yra parodyta šitoj skaidriai. Aš pasakysiu, vat, sakau, kaip sakau, labai dažnai aš girdžiu uosto kontekstą, kol kas negirdžiu dabar šiandieninio debatų metu, kol ateis šitas klausimas, bet jis turbūt ateis. Jūs provokuojat, ne? Jo, jis turbūt ateis, neprovokuoju, tiesiog buvau jau įpratęs prie viso to, kad gauni krūvą klausimų apie uostą. Žinot, ne kartą teko būti tokiam uoste didžiausiam, vieną didžiausių uostų pasaulyje, kaip Rotterdame. Tai Rotterdamas, ką ir sako Nina, 240 metų ėjo konversuodamas iš miesto centro į išorę. Tai nėra paprastas procesas ir aš galvoju, jog jeigu mes sumaniai pasitelktumėm tuos protus, tuos žmonės, bendruomenę taip pat Klaipėdos ir sėstumėm prie savo miesto vizijų ir tas vizijas pasistengtumėm ne dešimtmečiais, o greitai įgyvendinti, tas miestas gali atrodyti visiškai kitaip. Mes komandą ir pasirinkom tą šūkį, Klaipėda gali daugiau. Aš tai norėjau paklausti, koks klausimas buvo, nes aš klausau kandidatų vizijų kol kas. Patikslinkit tą klausimą, gerai? Žiūrėkit, čia labai įdomus klausimas. Labai įdomus klausimas, noriu trumpai pakomentuoti. Sakiau jums, ar ne, Klaipėdos miesto biudžete 470 eilučių, ar ne? Šiais metais Klaipėdos miesto tarybos nariai gavo tą veiklos planą, reiškia, iš savivaldybės administracijos ir turėjo jį tvirtinti, ar ne, prieš mėnesį. Palyginimos 18 metų pasikeitimais, kas pasikeitė, nes, va, kaip matot, pokyčiai netgi vieną projektą įmant pakankamai didžiuliai, terminai ilgėja, sumos didėja arba kaip tik kažkas iškrenta mažėja, nei apie vieną tarybos nariai nebuvo informuoti atskirai. Jiems davė visą aprašą, milžinišką, ir sako, na, jeigu jie nepasižiūrėjo ir nepanalizavo arba klausimų neiškėlė, tai jų problemos. Mums, kaip miestiečiams, pasiūlė administracijos direktorius, kai mes pradėjom kelti klausimą apie atskirus projektus, ar ne jų išbrangimą, terminų atidėjimą, sako, rinkit tokios, kurie žiūrės patys, na, ką mes jiems dabar špargalkės darysim ir rodysim. Bet vėlgi klausimas apie tai, kad komitetuose 6, ar nesvarstant strateginį veiklos planą, iš tų visų projektų klausimų ir pasiūlymų kilo santykinai nedaug. Klaipėdos bendruomenės asociacija su iniciatyvinė grupė parengė tam tikrą auditą ir pateikė tų pasiūlymų ten apie 30, ar ne, bet kol kas vat, jokio atsakymo apie tai neturime. Bet Nina įvardino labai mano akimis vat, problemą. Jeigu vis dėlto tie žmonės, kurie turėtų vertinti ar ne, ir turėtų kryptis nustatinėti, patys neižvelgia, koks klausimas kyla iš tam tikrų pasikeitimų, tai na, nėra gerai turbūt. Iš tiesų, aš labai, kadangi nemėgstu kalbėti tuščiai, aš paklausiu, kokį klausimą jūs uždavėt, nes apie vizijas dalinamės ten Facebook'ose savo, ar ne? O kalbant konkrečiai apie tai, ko jūs klausėte, Renaldai, tai iš tikrųjų ačiū, kad šitie debatai nėra debatai apie uostą, nes nors vieną kartą renkame ne uosto direktorių, o miesto merą. Ir todėl kalbame apie tai, kas yra mieste. Ačiū Jums ir ačiū taip pat už tai, kad esate tas skaičių žmogus, ar ne, kuris mums padedate. Padedate tarybos nariams. Grįšiu irgi prie savo šiek tiek programos, nes čia reklama iš kairės eina taip, kad treška ledas, taip sakant. Tai iš tikrųjų mano programoje 2 pagrindiniai principai. Visus sprendimus priimti tvariai, tai reiškia aptarus su bendruomenė ir su ekspertais. Tai ačiū Renaldui, jūs buvot ir bendruomenė, ir ekspertai. Taigi, ta prasme, kad iš tiesų projektų pabrangimas Klaipėdos miesto savivaldybėje yra nevaldomas ir neplanuojamas, arba planuojamas
kitais principais, negu kad planuojama tvarioje, tarkim, bendruomenėje. Ir tie projektai, jų pabrangimas yra nepristatomas. Aš labai trumpai pasakysiu vieną pavyzdį, kaip projektas pabrango 2-gubai, kad jūs suprastumėte mechanizmus. Išsirinko Klaipėdos miesto savivaldybė vietą mokyklai šiaurinėje miesto dalyje. Išsirinko Senvagės gatvėje. Nina, galima, mes kalbėsime apie tai. Žiūrėkit, gerai? Bet kodėl jūs leidžiate kaimynui iš kairės dainuoti apie vizijas, o man neleidžiat pasidalinti konkrečių projektų, kuris pabrango nuo 6 milijonų iki 12 milijonų. Renaldai, išvelgiu gerbiamą, mes apie tai kalbėsime apie šitą projektą, dar atskirai, todėl. O dabar apie šitą galbūt keletą žodžių, Simonai. Gerai, Klaipėdoje mažėja gyventojų skaičius. Tai tie patys mokesčių mokėtojai turi išlaikyti tą pačią infrastruktūrą arba ją didinti. Tai mano siūlymas yra, aš visada pasisakiau taip, neinvestuoti į Medelyno kvartalą, o jeigu investuoti, tai investuoti į miesto centrą. Nes miesto centre aibės klipų yra Verdispar arba grūdų malūnas, Trinyčiai, Klaipėdos energija iškraustė mazuto statyklas, aibė kitų Klaipėdos medienos projektai, kurie jau turi infrastruktūrą, ten nereikia dėti ne euro. Tiesiog nereikia jiems sudarinėti konkurencijos ir išmetinėti į orą tos pinigus. Ką jau kalbėti apie naują švietimą, naujus vandentikio tinklus ir kitą. Tai čia trumpai apie šitą. Dabar apie Danės upę. Lietuvoje prieš 3 metų sustabdytas yra miestų atsigavimas, nes senos gamyklos, kurias nupirko investuotojai, jos turi žemės nuomos klipus. Gerbiamas Romas tikrai žinos. Ir gerbiamas Arvidai, jūsų komandos narys, antras narys, būdamas viceministru žemės ūkio, sustabdė šitą procesą. 80 teisminių skundų visos Lietuvos mastu. Įmonių, kurios jau yra 10 metų mokėjusios tokios kaip Vyramida, nupirkusios pajūrio medieną ir ką tik atsidaręs Lighthouse'as, žemės ūkio viceministras, kuris yra jūsų antras sąraše, atiminėjo 40% sklypo ir beveik nesustabdė tokių investicijų. Tai kai jūs kalbate apie ūkiškumą, nu, tai aš primenu, nu, kokie neūkiški sprendimai buvo jūsų komandoje, taip sakant. Dabar tas pats gręsia Trinyčių visam kvartalui, Stemos grupėje ir žemės nuomos sutartys vis dar yra pakabintos ore. Ir čia yra egzistencinė problema, nes miestuose nebeleidžiama atsigauti senoms gamykloms ir virsti iš mazuto statinių į kažkokius gyvenamosius kvartalus, o investicijos išeina į priemiščius. Ir žinot, aš nenoriu kaltų ieškoti, bet kas be būtų meras, susidurs su ta pačia problema, nes dabartiniai valdantieji vis dar yra pakabinę šitą klausimą. Aš vis dėlto pasinaudosiu tuo, ko tuo laiku, kurio neišnaudojau ir noriu reaguoti į tai, ką jūs Simonai sakote. O žinote, kad to sąrašo nariai labai sėkmingai, sakyčiau, kūrėsi ir viešosiuose miesto erdvėse. Dabar jau aptartas architektų regioninėje taryboje projektas pono Udovickio, kuris su šeima yra vieni pagrindinių valstiečių ir žaliųjų sąrašo, taip tas sąrašas vadinasi, o ne komitetas Klaipėda gali. Projektas tai yra viešojoje mūsų erdvėje, skulptūrų parke, maža to, kad Udovickis turi ten 2 namus, ar ne, dabar projektuojamas ten, kur teniso kortai, vietoj šachmatinės, viešoje erdvėje, praktiškai 3 aukštų administracinis biurų pastatas. Ta prasme, kad nieko, tai vadinasi oligarchija, kai ateina milijonieriai į valdžią ir kai skulptūrų parke pasistato savo keletą namų. Nieko blogo. Gal maža replika. O aš norėčiau gerbiamą Niną apginti, nes Arvidas Vaitkus ir valstiečiai žalieji dar nevaldžioja ir tebūnie tos investicijos įvyksta, kad tik daugiau jų būtų Klaipėdai. Nu, tai, o kas čia blogo? Tenai? Tai tą antrąjį asmenį mes perauklėsim, aš tikiuosi. Čia jokaujant sakau, bet jeigu rimtai, tai turbūt yra ne jo sprendimai. Jis kaip viceministras vykdė kažkieno tai sprendimus ir čia aš nežinau, net negalėčiau pasakyti ir pakomentuoti. Jis pats galbūt galėtų atsakyti tos klausimus. Bet aš reaguoju ir į sekančią repliką. Mes kalbame apie tai, ar reikia ar nereikia Klaipėdoje investicijų. Labai paprasta yra viską sustabdyti. Va taip viskas pas mus ir vyksta. Tai projektas geras ar negeras, projektas kritikuotinas ar ne, čia yra kitas klausimas.
Bet jeigu aš galiu tik pasakyti, aš nežinau nei šito projekto, nežinau nei investuotojų, jūs man pasakote kažką tai naujo, bet aš galvoju visame, kame mes turime prieiti prie klausimo ne tik, kad kritikuoti ir stabdyti, bet mes turime visų pirma gauti idėją, mintį ir ją vystyti. Vat kuo trūksta Klaipėdai, labai trūksta šito. Todėl niekada nebus pažangos, jeigu mes nesivystysim taip, kaip vystosi kiti Lietuvos miestai ir kaip vystosi Europos miestai. Bet ten, kada ateina investicijos, aš pats turėjau gyvenimo praktiką ir žinau, kaip dirbo, pavyzdžiui, Vakarų Europos merai. Tai jie džiaugdavosi investicijom. Deja, pas mus yra dar to senojo mąstymo, kad investicija tai yra būtinai blogai. Prašau, pauzės, ar ne, užtenka, nes matau mikrofonas į rankas. Žiūrovo klausimas, ar ne, jau senai parašytas. Kada bus šiukšlių biznis sutvarkytas? Mokėsime nuo svorio, tu labai aktualu pensininkams, ar ne, nežinau, kas parašė, bet turbūt kalba eina apie Kratz, ar ne, nes vat, ką tik prieš kelias dienas žurnalistas negirdėjo tos istorijos, pasirodo prarado darbą, kažkada pradėjęs rašyti apie Kratz kompanijos atsiradimą. Apie 20 akcininkų, kurių mes iki šiol pasirodo nežinom nei vardų, nei pavardžių, jau eiliai metų į prabėgus didžioji jų dalis atsikratė savo akcijų, išsigrynino, sakykime, tą pelną pakankamai įspūdingą, taip suprantu. Na ir galbūt, ar nežinau, ar klausimas, į kurį būtumėt pasirengę atsakyti? Šiukšlių mafija, ne? Yra labai daug kritikos Kratzui, kaip jisai veikia, bet yra ir už ką jį ir padirti. Visų pirma, Kratzo atlyginimai yra išpūsti. Jeigu lyginti tokias pačias įstaigas, 10 tokių įstaigų yra regioninio atliekų tvarkymo centrų Lietuvoje, tai Kratzas trečdaliu viršyje vidurkį. Tiek pat darbuotojų turėdamas trečdaliu per didelės algos. Tai kiti pasiekė tą patį rezultatą Vilnius, Kaunas, Alitus su tais pačiais resursais, kodėl mes turim. Jūs turite minėti rekvizitą LT, jeigu mes pažiūrėtume Klaipėdos regiono atliekų centrą. Tai yra milijonas eurų per metus. Kita blogybė yra, kad mes esam susipykę kaip regionas dėl Kratzo su kitoms savivaldybėm, kitais bendrasteigėjais. Ten aš Mindaugo Milinio straipsnį skaičiau, ten 50% tiesos, 50% mano nuomonė netiesos. Bet blogybė yra, kad mes turime vykdyti regioninę atliekų tvarkymo politiką. Uždarėme 14 regioninių savartynų, turime vieną savartyną Dumpiuose ir tenai turėtų nusėsti kuo mažiau atliekų. Visos Lietuvos mastu Klaipėda atrodo neblogai po Litaus. Bet čia vieną gyventojam reikia profesionaliai pasakyti, pigiausiai yra netvarkyti atliekų. Tiesiog atvežti į savartyną ir padėti. Tai yra labai populiaru sakyti ir nieko nekainuos. Brangiau yra tvarkyti atliekas. Tada rūšiavimas atsiranda, tada jau atsiranda maisto rūšiavimas, tada atsiranda atliekų dedinimas ir tai pradeda kainuoti. Tai mes turėtumėm kartais ir didžiuotis, ta prasme, kad mes geriau Lietuvoje susitvarkom. O dabar paskirstimas, kaip apmokėti ir kas, tai aš čia va didesnę diskusiją matau. Čia yra savivaldybės tarybos sprendimai, kiekvienoje savivaldybėje jinai atskiras yra, kaip paskirstomas tas visas kapšas pinigų, kaip nenueitų į savo, nu, kurie reikalingi atliekų tvarkymui. Bet Klaipėda, Kratze, aš matau labai daug struktūrinių problemų, perteklius darbuotojų ir kai kurių politikų dalyvavimas, ypač dukterinėse įmonėse, tai prisidengiant stebėtojų tarybą. Tai aš čia matau dideles problemas, aš labai tikiuosi, kad jos išsispręs su kita kadencija. Ar tiesa, ką rašė žurnalistas, kad Kratzas yra įmonė, kuri nors ir būdama pavaldi viena iš tų 130, aš taip suprantu, ar ne, kurios pavaldžios tiesiogiai savivaldybei, neteikia jokių ataskaitų ir netgi savivaldybės administracija neturi progos gauti ataskaitų, finansinių veiklos ataskaitų. Nemanau, kad tai tiesa. Galų gale registrų centre, bet koks žurnalistas su žurnalisto pažymėjimu gali nemokamai gauti finansus, ataskaitas ir balansus. Jeigu neteikia, jeigu viešoji įstaiga ne bazės, tai jinai irgi turėtų būti sankcionuojama registrų centro, šita informacija vieša. Kitas dalykas, kad greičiausiai ta žurnalistas, kuris rašo, jis nebėra žurnalistų sąjungos narys. Čia ir yra esmė tokia. Tai čia reikia pasižiūrėti ir šaltinį. Bet žurnalistų sąjunga yra nekartą baudusi šitą žurnalistą už informaciją, kuri netitinka turinio šaltinių.
Kalbant apie savivaldybės įmonės, aš kaip opozicijos narė iš tiesų siūliau, kad tose įmonėse būtinai būtų opozicijos atstovai. Tiesą sakant, puikiai suprantame, kad didžioji dalis iš mūsų sėdinčių čia būsime naujoje taryboje. Ir aš labai norėčiau, kad mes iš tiesų rastume tą sutarimą. Taigi, sveikas protas sako, kad jeigu bus opozicijos atstovas, ar ne, tai kontrolė bus reali. Labai nesinori, kad ūkiniai klausimai būtų politizuojami. Aš tikiuosi, kad nebebus tokio susipriešinimo, kaip kad buvo tarp liberalų ir opozicijos, ir kad bus tas darbas konstruktyvesnis. Kalbant apskritai apie šiukšlės Klaipėdos mieste tiek Lietuvoje, visa šiukšlių našta gula ant miestiečių pečių. Ir tai reiktų šiek tiek investuoti ir išspręsti paprastai. Nes dabar jos kainuoja brangiai ir kainuoja miestiečiams. Nešiukšlina nei žmogus, nešiukšlina nei kvadratiniai metrai. Aš galiu gyventi labai ekologiškai, nepirkti nieko plastikiniuose maišeliuose, viską atsinešti drobiniuose maišeliuose ir gerti kavą iš nevienkartinių puodelių. Ir aš nešiukšlinsiu, tačiau mokėsiu kaip asmuo. Tai vadinasi, aš labai tikėjausi, kad tai pasakys Simonas, nes aš negyvenau Skandinavijos šalyse. Yra tikrai geriau vieną kartą investuoti ir padaryti rakinamus šiukšlių konteinerius arba tas aikštelės būna rakinamos, kuriuose yra sveriama tai, ką tu atneši, ar ne, ir visa tai eina į tavo sąskaitą. Jeigu gyveni ekologiškai, tai tu gyveni pigiau. Iš tikrųjų, noriu, kad Klaipėda taptų ir ekologijos lyderių šalyje ir pradėkime nuo šiukšlių, nes mes dabar investuojame tik į kratso ir į politikų kišenės. Kalbant apie šitą informaciją, kuri pasirodė apie kratso atsiradimą, jo visą susiformavimą, tai manau, vieną dalyką reikės labai aiškiai padaryti, tai reikėtų pasidomėti teisėsaugos institucijom ir inicijuosime kreipimusius į teisėsaugos institucijas. Manau, kad tai klausimas vertas ir antikorupcijos komisijos svarstymų, nes yra labai rimti dalykai. Žinoma, dabar, kaip suprantu, mano kolega kėlė klausimą dėl žurnalisto, na, galbūt patikimumo, bet ta informacija, kuri yra pasirodžiusi, rodo, kad tenais yra aiškios korupcijos apraiškos ir aiškios nusikalstamos veikos. Tai yra viena. Kitas dalykas, kalbant apie šitą situaciją, ne tik šitoje savivaldybės įmonėje, bet ir kitose, labai dažnai mūsų savivaldybių įmonių vadovai įsivaizduoja, kad čia yra jų asmeniniai uabai. Informacijos viešumo nebuvimas, negalėjimas kiekvienam žmogui matyti ataskaitų ir informacijos suprantamai pateiktos yra iš tikrųjų netoleruotina, taip neturi būti. Kiekvienas žmogus turi matyti, kokią situaciją finansinė, kokios yra išlaidos, kokie yra atlyginimai. Šiandien iš tikrųjų sklando daug kalbų. Mes taip iki šiol ir nežinome, kiek uždirba savivaldybių įmonių vadovai. Yra kalbama apie 7, apie 8 tūkstančius eurų, tai yra tam tikri paskaičiavimai, bet tai yra slepiama. Kodėl yra slepiama, aš nesuprantu. Jeigu kalbėti apie savivaldybės įmonės, mes matome, kad tenais yra tikrai didelis žmonių kiekis, dirbantis ir tas žmonių kiekis vis didėja, šiuo metu galima paskaičiuoti maždaug apie gal 1200 žmonių. Kai kuriuose savivaldybės įmonėse atlyginimų vidurkiai yra 2,5 tūkstančio eurų. Tai aiškiai pasakysiu, savivaldybių įmonė šiandieną yra politikam ir jų aplinkos žmonėms sukurtos šiltos vietelės. Už tai, kas sumoka, už tai sumoka mes, klaipėdiečiai, vartotojai. Tai pirmas dalykas – viešumas. Visa informacija apie savivaldybių įmonių veiklą turi būti vieša. Antras dalykas – turi būti uždrausta savivaldybių įmonėm skirti finansavimą viešinimui. Aš tikrai nesuprantu, ką reikia tenais viešinti. Bet dabar suprantu, reikia nusipirkti tylą arba tinkamą informacijos ištransliavimą. Trečias dalykas – savivaldybių įmonės neturi užsirimti labdarą ir paramą. Savivaldybių įmonė, manių pagrindinė užduotis turėtų būti teikti paslaugas, kokybiškas ir už geriausią kainą. Ir mes iš tikrųjų pasirūpinsime, kad taip būtų. Ačiū. Aš nežinau, kokiom svarstyklėm buvo pasverta, kad
galima pasakyti, 50% yra tiesos, o 50 ne. Matomai yra žinoma, bet jeigu 50% yra tiesos, tai jau yra iš tikrųjų labai blogai. Tai, na, aš sakau, manau, kad yra jau labai blogai. Sunku būtų pasakyti iš pašalies, labai paprasta iš pašalies, aš girdžiu irgi ir savo praktikoje darbinėje, labai daug kas viską žino. Bet tai yra dažniausiai tokia paviršutiniška opinija. Tai pritarčiau, kad visų pirma, savivaldai pavaldi įmonė, jinai turėtų teikti ataskaitas ir tų ataskaitų turbūt didžioji dalis turėtų būti vieša, kad mes šiandieną nespėliotumėm nei kokia alga yra, nei kiek kainuoja, kokios yra sąnaudos apdoroti tą kiekį, kurį reikia apdoroti. Tas viešumas ir atvirumas, jisai, man atrodo, nuimtų tas įtampas, kurios tvyro šiandieną erdvėje. Aš galvoju, kad mes labai dažnai irgi diskutuojam dar kitoj amplua, nes ką aš dabar išgirdau, žinot, mūsų valstybėje prieinama prie atlygio klausimo dar turbūt iš tų sovietinių laikų. Visi kalbam apie labai didelį proveržį Singapūre. Singapūras per 30 metų iš labai atsilikusio žemės kampelio tapo vienu įžymiausių kampelių pasaulyje. Ir šiandieną dirba didžiausios korporacijos pasaulyje. Ir šita valstybė yra klestinti. Kaip visą tai atsitiko? Trys dalykai, ką padarė tuometinis premjeras. Atvėrė kelią investicijom, nusamdė aukščiausio lygio profesionalus į valstybės tarnybą ir reikalaudamas iš jų didžiausio skaidrumo. Ir trečias dalykas, apie ką mes praktiškai nešnekam, apie tai, kad jis pasakė, aukščiausio lygio profesionalai turi būti teisingai atlyginami. Aš prieš keletą mėnesių pasidomėjau, kiek uždirba savivaldybės darbuotojai. Ir manau, kad dalis jų gyvena vos ne ant skurdo ribos. Tai nėra normalu mūsų valstybei, tą reikėtų keisti. Ačiū. Atlyginimai ir korupcija tokie du skirtingi žodžiai, ar ne? Kalbant apie Pietryčių Aziją, iš principo labai įdomus kraštas, nes kaip tik apie Kiniją pastaruoju metu straipsnis pateko į akis, kur įvardinama, kad 0,5% reiškia pastarojo meto prezidento, kuris savo užsitikrino neribojamą kadencijų skaičių, pirminis darbas buvo kova su korupcija. Tai to pasekoje, nuo 10 metų įsibirots, ar ne, yra valdžioj, didelis procentas valdininkų buvo teisti ir teisti nuobaudomis, dalis jų, pusė netgi procento, nu, nežinau, ar tik, nuteisti mirties bausme. Iki tokių grubių metodų, kai šeima gauna sąskaitą už dvi kulkas to korupciją vykdžiusio nario. Tai, nu vėlgi. Nežinau, ne visi galbūt dalykai yra pritaikomi, ar ne, bet grįžtant prie pačio korupcijos elemento, ar ne, ir aspekto, tai čia turbūt vienas iš esminių dalykų, ką tikrai reikėtų naikinti, ir skaidrumas ir atskaitomybė, du žodžiai, kurių turbūt kiekvienas iš mūsų dažniausiai galvojam norėtume iš savivaldos darbo. Ir kitas klausimas, kurį irgi užrašė žiūrovas, yra kaip tik turbūt susijęs. Ar išlieks savivaldybės administracijos didžiulė armija darbuotojų, užrakintų nuo miesto gyventojų, mažinančių ir nesprendžiančių jų problemų. Čia turbūt kalba apie tai, kad kai kurių kandidatų rinkiminėse aprašymuose, ar ne tikslų, buvo minėti dalykai. Simonas, kiek pamenu, kažkada, kai rašė pirmąjį laišką, kai kuriuo dar tik tai prisistatė kaip kandidatų nuo liberalų kandidatų, ar ne, ir kovojo dar tik tai prieš prasėdant kovoje su Grubliausku, kaip žinom, ta istorija baigėsi tuo, kad buvo nubalsuota už Simono kaip kandidatą iš liberalų sąjūdžio. Jisai kaip vieną iš esminių dalykų minėjo pertvarką būtent savivaldybės administracijos, ar ne, darbuotojų, galbūt netgi kai kurių departamentų darbuotojų atsisakymą, tai apie administraciją. Žiūrėkit, savaitgalį buvau Neringoje. Neringoje ketvirtadalis biudžeto eina tiesiogiai savivaldybės administracijai. Neringoje dirba 80 darbuotojų, 2500 gyventojų. Klaipėdoje dirba 440 darbuotojų, 150 tūkstančių gyventojų.
Tai Klaipėda yra viena pigiausių biurokratijų Lietuvoje. 3-4% savivaldybės biudžeto nueina tiesioginiai biurokratijai. Bet problema yra, ką gerbiamas Arvidas sakė. Algos per mažos, čia yra visoje valstybės tarnyboje, kas šešta darbo vieta neužimta. Atsakomybė yra milžiniška, savivaldybės įstaigos yra dvigubos, trigubos algos ir eigoje lieka kas savivaldybėje. Arba jaunimas atėjęs įgyti žinių, kontaktų, ryšių gerąją prasme, arba žmonės, kurie sunkiai realizuoja save arba sunkiai persikvalifikuoja. Ir va čia, man atrodo, užsistovėjimo yra. Aš esu kitose diskusijose, netokiose viešose, esu įvardinęs ir konkrečias asmenybės, kuriems reikėtų tikrai paieškoti kitos gyvenimo veiklos, bet penktadalis darbuotojų tikrai turėtų mažėti ir likusiems tikrai turėtų būti keliamos algos, nes ką ir Arvidas sakė, tai nu, jeigu uosto direkcijoje yra bent 4-5 kartus turbūt vidurkis didesnis algų. Tai mokyklos vadovai uždirba dvigubai didesnę algą negu švietimo skyriaus vadovai. Tai tie, kas kontroliuoja, gauna dvigubai mažesnę, tai kompetitingiausia nueina. Todėl mes pato ginčiamės, nu, kodėl mes savivaldybėje užsikertam kartais su procesais. Mums reikia turėti geriausius tenai ir, man atrodo, problemos spręstusi. O, žinot, čia technikos dalykas. Savivaldybės administracijoje dirba, pavyzdžiui, 40 centralizuotos buhalterijos etatų. Juos galima įsteigti kaip atskirą biudžetinę įstaigą ir jau paslėpsi, kad, žinai, o, staiga per 2 mėnesius reorganizavai ir ketvirtadalių ar penktadalių darbuotojų nebeliko. Tai čia, bet pats principas, turim prisitraukti geriausius profesionalus ir nuo sausio pirmos pradėjęs veikti valstybės tarnybos įstatymas tą leidžia. Klaipėda stagnuoja. Iš tikrųjų, ir viena tų stagnacijos priežasčių yra per ilgus metus, ne per tuos 8 metus, o per 24 vienos partijos valdymo metus susiklostė ryšiai. Tai yra politiniai, komerciniai, verslo ryšiai, aptarnavimo ryšiai ir susiklostė tam tikras aptarnaujančios kultūros sferos būrys. Kaip tai reiktų suardyti? Iš tikrųjų, atlyginimai maži, ne vadovaujančių darbuotojų, o šiaip darbuotojų, tai tikriausiai paskui ir gimsta to pasekoja tokie projektai, kaip naujoji mokykla šiaurinėje dalyje, kuri nuo 6 milijonų pabrango iki 12 milijonų. Kaip jinai pabrango? Jai buvo parinkta vieta statyti ant 7 ar 8 metrų šlaito, ar ne? Kitos vietos, kitos sklypo nebuvo. Jai buvo parinkta vieta statyti per 2 sklypus, ar ne? Viskas būtų brangiau, kitos sklypo nebuvo. Galų gale paaiškėjo, kad jai buvo parinkta vieta ant didžiausio Klaipėdoje šiluminio mazgo. Tai vat, vien to šiluminio mazgo iškėlimas kainuoja miestui ir tos mokyklos projektui beveik 1 milijoną eurų. O kodėl tokia vieta parinkta, statant 2 mokyklos pastatus ir per vidurį tiesiant kelią? O todėl, kad iš tikrųjų už tos mokyklos yra dangės vingis. Ir tas dangės vingis, tas žemės sklypas priklauso vienam verslininkui, nekilnojamo turto vystytojui. Pažiūrėkit, kokią jis dovaną gavo. Mes gavome 2-gubą pabrangimą. Tai tokie ryšiai iš tiesų yra korupciniai ryšiai. Už 12 milijonų galima buvo renovuoti visas 12 mūsų gimnazijų. Aš pasakysiu, kad turi pradėti dirbti Klaipėdos STT skyrius, kad neturi jis aptarnauti džiazo festivalyje, Brišauskas kaip savanoris džiazo festivalio, ir neturi antikorupcijos komisijos nariams skaityti paskaitų apie korupciją Afrikoje. Kai paklausi apie korupciją čia, jis pasako, kad tai konfidenciali informacija. Aš galiu pasakyti, ką aš konkrečiai padarysiu atėjusi. Šito klausimo dar nieks nekėlė. Yra kita savivaldybės įmonė, tai yra Klaipėdos energija. Ar žinote, kad Klaipėdos energijoje susidarė 2 milijonai mūsų visų permokų ir visiška tyla iš savivaldybės? Ar girdėjot, kada tos permokos bus gražintos miestiečiams? Aš to negirdėjau. Uždaviau konkrečius klausimus. Taip, Katinui konkrečius klausimus ir tikiuosi gauti pirmadienį konkrečius atsakymus, kuriuos paviešinsiu. Ačiū. Ačiū, Nina, jūs labai kūrybiška asmenybė. Iš tiesiog vienos temos. Ne, aš nepykstu. Taip,
Labai atsiprašau, esu asociacijos paupių bendruomenės vadovė Regina Baguckienė. Jūs labai daug kalbate apie oro taršos mažinimą. Dar 2017 metais paupių bendruomenė, surinkusi daugiau nei 3300 parašų, kreipėsi į jūs, daugumą čia sėdinčių, dėl krematoriumo įrengimo, kad užkirsti kelią. Tad šiandien noriu ištarti ačiū tiems, kas išgirdo mus, kas padėjo, didžiulis ačiū. Ir noriu pasakyti, kad esam kažkiek ramesni, nors ne visai ramus, nes teismai dar nepasibaigė. Tad klausimą norėčiau užduoti Agnei Bilotaitei konkrečiai. Iš tų, kurie esate čia, jūs viena paupių bendruomenės ir tų daugiau nei 3300 pasirašiusių klaipydiečių neišgirdote. Ar tapusi merė, ne Seimo nare, po rinkimų jūs labiau išgirsite paprastą klaipėdo žmogų? Ir antras klausimas. Ar atsiras laiko bendruomenių iškeltų problemų sprendimui? Aš tikrai nemanau, kad esu žmogus dirbantis parlamente ir neišgirstantis bendruomenių. Tikrai stengiuosi atsiliepti ir girdėti žmonės, kurie mane kreipiasi. Ir aš nežinau, ar čia tokie kaltinimai kažkokie. Tai na, čia gal kažkokia tai subjektyvi nuomonė, bet noriu aiškiai pasakyti, tapusi Klaipėdos merė, aš tikrai girdėsiu, įsiklausysiu, bendruomenės palaikysiu ir įsiklausysiu į jų patarimus ir jų pasiūlymus. Tai aiškiai mano pozicija, nes tai yra labai svarbu. Aš manau, kad visi dviejai kandidatai apie tą patį kalbą. Šiandien to labai trūksta, mes šiandien tą labai matome. Ir galbūt, na, pratęsant kitą, tą patį klausimą, kurio aš dabar nebaigiau atsakyti, iš tikrųjų. Administracijos tema, ar ne? Taip, administracijos tema, tai aš manau, kad tai yra susiję iš tikrųjų dalykai. Tai šiandien mes labai dažnai matome, kad viešasis sektorius yra suvokiamas taip, kaip, na, neturėtų būti suprantamas, kad tai yra kažkieno tai ir galima elgtis ir naudotis nelabai protingai, racionaliai, na, pasisavinti, pasivokti, na, aš jau nekalbu apie tas visas korupcinės schemas. Šiandien ko labai trūksta savivaldos lygmenyje ir visame viešajame sektoriuje, tai tokio savininkiškumo požiūrio, ūkiškumo požiūrio, kad tai yra turtas, kad jį reikia administruoti teisingai, protingai, požiūrio į žmogų, kuris kreipiasi, toks, na, sakyčiau, atsainus buvimas, kai žmogus, tai, kuris kreipiasi, yra klientas. Ir labai aš dažnai pajaučiu iš tų žmonių, kurie mane kreipiasi, kad trūksta pagarbos, kartais trūksta netgi elementaraus formalaus atsakymo, kai kreipiamasi per tam tikrą nustatytą laiką. Tai mūsų programoje yra aiškiai pasakyta, kad mes sutrumpinsime tą 20 dienų laikotarpį per pusę ir tas yra realu, tai atsakymai visiems žmonėms į užklausimus turės būti pateikti per 10 dienų, ne per 20 dienų. Ir kalbant apie administraciją, aš manau, kad diegiant tuos modernius versle esančius metodus, ar ne, lean metodas, kai galima sutrumpinti procedūras, sutaupyti. Manau, kad tikrai mes galime pasiekti daug efektyvesnį savivaldos darbą. Savivalda neturi būti milžina su dideliom kojom. Jisai turi būti lankstus ir dirbantis žmogui. Neturi būti užsidaręs. Savivaldybė neturi būti užsidariusi nuo žmonių. Ji turi būti atvira ir, na, tarnauti žmogui. To šiandien labai trūksta. Nežinau, kokia statistika čia prieš tai buvo remtasi. Neringos aš tikrai negalėčiau vardinti, bet šiandieną mes pasižiūrėjom, tai Klaipėdos savivaldybės darbuotojų skaičius, lyginant su kitom analogišku miestu arba pagal dydį 5 pagrindinių miestų, yra šiek tiek didesnė negu kitose miestuose. Aš tikrai nenorėčiau šiandieną būti tuom, kuris gazdintų šiandieninius savivaldybės darbuotojus, kad grėsia atleidimai, ten 30 ar kiek ten tų procentų. Reikia turbūt visada atėjus į bet kurią instituciją arba
tą, ką man teko daugelį metų daryti įvairiose įmonėse, įvertinti esamą situaciją ir pasižiūrėti, kiek kiekvienas žmogus gali, kokį jis indėlį padaro į vienos ar kitos savo priskirtos funkcijos veiklą. Pradžiai reikia visada žmonėmis tikėti, pasitikėti, suteikti jiems pasitikėjimo kreditus. O tada pasižiūrėt, kas yra ko vertas. Ir aš tą patį girdėjau, kada ėjau dirbti į uosto direkciją ir girdėjau apkalbas, kad pamatysit, ateis Vaitkus, čia to išvaistys visus žmonės lauk. Tai nei vienas nebuvo atleistas ir dažniausiai, kas atsitikdavo, jeigu žmogus išeidavo iš darbo, pats kolektyvas jį išstumdavo iš savęs vien todėl, kad tas žmogus nevykdydavo užbrėžtų tikslų ir kolektyvas gavęs ir motivacinį atlygį, tai yra atlygį nuo pasiektų rezultatų, jisai ką daro, jisai pats išstumia tą, kuris nenori dirbti arba dirba nesąžiningai. Tai aš galvoju, kad aišku, preliminariai mąstymas yra toks, kad tų darbuotojų skaičius yra didokas Klaipėdai, reikėtų mąstyti ir žiūrėti, kaip to žmonės, kurie dirba savivaldybėje, galbūt panaudoti atliekant kitas funkcijas. Bet žmonių tikrai nereikėtų gąsdinti šiandieną. Ačiū. Turim klausimą. Norėčiau gelbėti kažkaip susirinkimą nuo pono Vaitkaus nusivylimų, kad apie uostą niekas neklausė, tai jeigu galima vieną klausimą norėčiau. Ja, tai ponas Arvydai, ir per televiziją, reiškia, nacionalinį transliuotoją ir paskui debatuose esate minėjęs tokį teiginį, kurį kaip ekonomistas aš patikrinau ir likau nesupratęs. Tai jūs pasakėte, kad Klaipėdos uosto direkcija yra pati pelningiausia uosto direkcija Europos Sąjungoje. Čia praktiškai tiksli citata, jeigu neklystu. Ir aš žinau, kad uosto direkcijos viešai skelbė savo finansinės ataskaitas. Pelno nuostolio ataskaitoje, tarkim, Rotterdamo, kuris yra Europos Sąjungoje, uosto direkcijos pelnas, grynasis jau po mokesčių pelnas, reiškia, yra 187 milijonai už 17 metus, o Klaipėdos uosto direkcijos grynasis pelnas yra 38,4 milijono. Tai 5 kartus, reiškia, Rotterdamas natūraliai, kadangi labai smarkiai didesnis uostas yra, jie ir turi daugiau uždirbti, bet tai pelningesnis yra tas, kuris didesnė masė pelno uždirbo. Tai klausimas toks, tai čia kažkaip kitokia ekonomika ar finansai kitaip skaičiuojami? Labai paprastas atsakymas apie procentus kalba. Čia mes visi turėtumėm stengtis, kad uostas uždirbtų daugiau, bet gerbiamas Arvydas turbūt nepaneiks. Gruodžio mėnesį vyriausybė susirinkusi sumažino nuosavybės grąžos normą nuo 7% iki 5,8%, nes uosto direkcija nepasiekė jai užduoto grąžos tikslo nuo nuosavybės, tai yra return on equity. Ne, čia ne prie ko tumai. Čia, taip sakant, bet valstybė prašo dar didesnio pelno iš uosto direkcijos ir per, nu, gal gerbiamas Arvydas pakomentuos, kodėl nepasiekė, bet nes valstybės užduotų tikslų uostas nepasiekė, nors trimituojama, kaip puikiai veikia. Tai buvo dviem įmonėm sumažinti, tai geležinkeliams ir uosto direkcijai. O Simonai, galite pakomentuoti, nuo ko skaičiuojama, nes kiek nesenai žiūrėjau, buvo komentaras, kad uosto bendras turtas, reiškia, su valstybės ir nuosavo verslo investicijomis skaičiuojamas apie 4 milijardus eurų šiai dienai, ar ne? Turimo turto prasme ir investicijų prasme. Gal aš atėjo mano valanda. Reiškia, pasakysiu Simonas kaip Seimo narys, kaip klaipėdėtis, galėtų dažniau užeiti į uosto direkciją ir gautų visus atsakymus, o ne uždavinėti šiandieną rinkimo dieną klausimai, kurie yra labai svarbus valstybei. Visų pirma, pradėsiu nuo to, kad yra toksai valstybės koordinavimo centras, dabar jis vadinasi berods SIPA. Jie keletą metų atgal nustato koeficientą. Kai mes paklausėm, o kokiu būdu jūs nustatėt tą koeficientą, pasirodo, jie vienam iš Europos uostų pasižiūri į vieną iš terminalų
ir pagalvoja, kad va, toks koeficientas tiktų ir Klaipėdos uostui. Tai dėja, taip nėra. Ir uostai yra skirtingi, ir specifika yra skirtinga. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mūsų diskusijose mes tą klausimą išsiaiškinam. Kokį nustatė, patikėkit, mūsų neklausė nei tada, nei dabar. Mes savo nuomonę patys parašėm, paaiškinom, kaip mes matome, kas atsitiko nustačius tą aukštą koeficientą. Pavyzdžiui, uosto direkcija nebegali investuoti į smiltynės perkelą. Tai tegul nugrūna tos krantinės, nes iš jų mes gražos jokios negaunam. Pas mus yra nuostolis. Tada atsirado platesnė diskusija. Reikia ar nereikia, pavyzdžiui, laivų statybos ir remonto sektoriaus. Nes jų graža tikrai neprilyksta nei Klaipėdos naftai, nei sakykime, krovinių terminalui, nei Klaipėdos smeltei, nei Klaipėdos konteinerių terminalui. Neprilyksta, toli gražu. Bet ten dirba keli tūkstančiai darbuotojų. Ir tai yra milžiniškos pajamos į valstybės biudžetą. Sodros direktorius, kiek girdžiu iš Arnoldo Šileikos, klausė, kada mokės ilgas, nes į sodrą pribyra daug pinigėlių. Labai paprastas klausimas ir labai paprastas atsakymas. Čia yra valstybės sprendimai, mes kaip įmonė vykdome juos. Arba negalim vykdyti dėl tam tikrų priežasčių. Kas spėt pasižiūrėti Klaipėdos valdybės administracijos, ar ne, Arvydas minėjo, kad lygino su kitų miestų, jūs gyventojų santykį ėmėt ir darbuotojų skaičių santykį, nes panašių miestų pagal dydį kaip ir nėra, nu, nėra su ko lyginti. Kai minėjot, kad lyginot administracijų darbuotojų skaičių. Toma, gal jūs galite pakomentuoti, nes jūs teikiat statistiką, jeigu duosit. Tai jūs turite įmenį, kad Vilniaus administracija du kartus efektyviau dirba, ar ne? Tai yra vienas žmogus aptarnauja dvigubai didesnį kiekį gyventojų, ar ne? Tai Simonai, jūsų komentaras apie tai, kad mes turim pačią pigiausią savivaldą šiek tiek. Bet Arnoldai, vėlgi yra lyginamieji dalykai. Nepadarykim klaidos, nepadarykim iš to galutinių išvadų. Nu, nedarykim galutinių išvadų, tai galbūt tik tai vat, informacija bendram suvokimui, nes vėlgi rekvizitai LTS skelbė, kad Klaipėdos savivaldybės administracijos vidutinis darbuotojas, ar ne? Nes dabar apie kiekvieną įmonę tą skaičių galima rasti daug kitų kintamųjų. Skelbiama yra 1473 eurų, ar ne? Tai vat šitą lentelę, ar ne, aš įkėliau ją galbūt su ta mintim, kad pratesti tą pradžiai svarstytą idėją apie tai, ką kalba apie miestų, na, svarbius tuos tris kintamosius, ar ne, kaip miesto tą gerovę pasiekti, nekilnojamo turto pasiūla, darbo vietos aukštos pridėtinės vertės. Tai apie tas aukštos pridėtinės darbo vietas lengviau būtų vertinti, žiūrint vat, iš tokių profesijų, kurias Klaipėda ID, tarp kitko, darė metinę ataskaitą Klaipėdos vystimosi ir jie pateikė šituos skaičius, siekdami palyginti su tuo, su tam tikrų profesijų atlyginimu Klaipėdoje ir kitų Lietuvos miestų arba nei kitų valstybių vidurkius. Tai man ypatingai, na, kryto į akis tai, kad Talinas, ar ne, kuris, na, vis mes tą Estiją vardinam ir kaip toli jie nušoliavo vis dėlto, ar ne? Na ir vėlgi, kita vertus, norėtųsi galvoti, kad nedaug trūkus mes turėtume pasiekti tą Talino lygį. Galima dar būtų truputėlį pakomentuoti dėl uosto ir miesto šitos temos. Taip, užbaikim ir tada klausimą. Čia buvo užduotas klausimas ir galbūt buvo suabejota tais skaičiais, ar ne, ar čia daugiausia, ar pelningiausias ar nepelningiausias. Klausimas, manau, yra pagrindinis tas mūsų santykis Klaipėdos miesto ir uosto. Tas yra pagrindinis, nes mes šiandien matom, kad tas santykis nėra subalansuotas ir daug bendruomenės kelia klausimų susijusi su tarša, su pasiekmėm iš to, kad mes esame šalia uosto. Žinoma, kai kurie argumentuoja, kad tai nėra vienintelis taršos objektas, yra ir kiti taršos objektai, ne tik uostas, bet mes turime taršą. Ką šiandien gauna Klaipėdos miestas iš uosto? Žinoma, čia galima diskutuoti, girdžiu iš Arvido tokius skaičius, kuriuose klausimo man kyla, kad ar tai yra tiesa, jis kalba apie 5 milijonus eurų, kad Klaipėda gauna tokią sumą.
savivaldybės mes gauname informaciją, kad tai yra virš 1 milijono eurų infrastruktūriniams projektams. Išvada yra tokia, kad Klaipėda gauna per mažai. Ir mūsų aiškus siūlymas yra toksai, kad mes matome tokią išeitį, kad Klaipėdos savivaldybė turėtų dalyvauti uosto valdyme. Tai yra vienas dalykas – dalyvavimas sprendimų prieimime, tai yra viešumas, tai yra skaidrumas, ko šiandien labai trūksta. Ir kitas dalykas – tai yra finansai, dividendų pagrindų patenkantis į miesto biudžetą ir tada mes jau galime spręsti ir, na, įvairiausias programas įgyvendindami ekologinės problemas. Aš manau, kad tai yra svarbus ėjimas ir mes tą turim padaryti. Čia Agnė kalba iš dalies municipalinio uosto idėja, ar ne, kai savivaldybė turi kažkokią tai dalį akcijų ir tokiu būdu tada įgyja teisę į pelną, apie kurį, vat, Arvydas minė, tikrai jis yra didžiulis, yra atsiperkamumas, kiek pamenu, labai toks įspūdingas, vienas iš įspūdingiausių Lietuvoje. Tai dar, Nina. Pasistengsiu kalbėti labai konkrečiai, kodėl Vilniuje efektyvumas savivaldybės darbuotojų didesnis negu Klaipėdoje. Labai paprasta, Vilnius, kaip ir Kaunas, turi seniūnijas. Mes neturime seniūnijų ir dėl to, dėl kiekvienos plytelės, dėl kiekvieno medelio, dėl kiekvieno kačiuko į vieną langelį, o viename langelėje užsisuko 20 dienų procesas. Taigi, mano pasiūlymas ir Lietuvos centro partijos pasiūlymas į gražinti, taip reklamą pasidarau, nes neturiu tumą pinigų jūsų, jo, gražinti mažąją demokratiją į Klaipėdą, įsteigti seniūnijas, kad juose būtų, jūs galite netrukdyti man, kad juose būtų sprendžiami ūkiniai klausimai ir bus didesnis efektyvumas savivaldybės. O kalbant apie Klaipėdą ir Roterdamą, tai ko labiausiai norėčiau ir linkėčiau Klaipėdai vienu sakiniu, kad ta vyriausybė pasakytų tam mūsų uostui, kad jis tą taršę krovą iškeltų, kaip iškėlė Roterdamas, 13 km nuo uostų. Mes būtume dėkingi. Mes turime 15. Dar klausimų. Klausimų turi ir aš, klausimų turite jūs, ar ne? Tai vėlgi, ką norėčiau pasakyti mūsų garbiems kandidatams, ar ne, į merus, tikrai labai ačiū, kad jūs čia ir jau 2 valandas čia. Ir jeigu jūsų laikas jau baigtas, ar ne, tai tikrai mes padėkosim jums, išlydėsim ovacijom. O kas turėtų galimybę likti ir, na, atsakyti tos klausimus, jeigu čia dar yra norinčių pasilikti ir pabendrauti? Yra, tai jeigu galima, ar kažkas jau norėtų išeiti dabar? Planuojam čia vesti tos debatus. Aš pasakysiu, kas liečia skaidrumą. Tai yra žaidžiantis toksai komplimentas, pasakykim, kabutėse, nes uosto direkcija yra vienas skaidriausių įmonių Lietuvoje. Ta galiu įrodyti faktais, ne žodžiais. Aš replikuoju į tai, ką aš išgirdau. Uosto direkcija dar už praeitų metų pabaigoje buvo viena pirmųjų įmonių transporto sistemoje, garantuotai tą sakau, kuri pateikė dokumentus į centrinės valdžios institucijas dėl perėjimo iš valstybės įmonės į akcinę bendrovę statusą. Vat Agnė turėtų žinoti, kad Seime šita medžiaga, mano žiniomis, yra nuo praeitų metų berods vidurio. Tai žingsniai mūsų nereikia agituoti, mes savo žingsnius esam senai padarę. Aš asmeniškai, na, nebuvau gavęs klausimo, bet galiu pasakyti asmeninę nuomonę, kurią išsakiau ir ministerijai, ir atskiriems Seimo nariams, ir paskutiniam Seimo ekonomikos komiteto atskirų narių pasitarime, kad aš esu už tai, kad uosto akcijų dalis priklausytų miestui. Čia yra iš tikrųjų nepaprastas procesas ir visų pirma mūsų parlamentas, kuris yra aukščiausia valdžia, jinai turėtų apsispręsti šio klausimu. Taip kad mes galbūt šiandieną nebespekuliuokim eidami į miesto tarybą arba į miesto vadovo pozicijas šito klausimo. Liudvika, prieš jūsų klausimą, ar ne? Klausimą. Taip. Galiu? Na, okay, aš prašau. Turiu 3 klausimus, bet matyt, čia dėl konkurencijos užduosiu tik vieną. Norėjau užduoti Grubliauskui, bet teks matyt Simui Gentvilui užduoti. Dabar žinokite, jūs žinote, kad aš esu Klaipėdos žaliųjų atstovas ir man rūpi žalieji plotai, kurie nuolatos tiesiog tendencingai traukiasi.
Visi laisvi plotai, jeigu jie įmanomi, yra užima gyvenamiesiam namam. Ir tuo tarpu, kai bendruomenė, Melnragės bendruomenė, iš uosto atsikovojo hektarų, 10 berus, jeigu apsirinku, kad jų nekirstų, tuo tarpu aš matau, kad yra išduodami leidimai statyti namus Giruliuose, Palangos gatvėje, kertant miškus. Jūs galite tai paaiškinti. Ir tai pradėta Liepos mėnesį, kai aš, žinokit, Liepos mėnesį pažiūrėjusi Klaipėdos žemėlapį, tie sklypai buvo net neregistruoti. Ir dabar atsirado, visai prieš porą dienų nuvažiavus, atsirado dar išskaptuota teritorija naujiem gyvenamiesiam namam. Ir pažiūrėjau, kada jie visi suskupti registruoti prieš pat naujus metus. Kaip jūs galite tą paaiškinti? Gerbima Liudvika, kad čia sudėtingas klausimas, man atrodo, savaiminiai želdiniai, tokie kaip yra Girliuose ant kalno. Nu, nežinau apie... Prie jūros gal. Man atrodo, tenai prie kalno. Bet tebūnie, mieste dabartinis bendrasis planas, pagal dabartinį egzistuojantį bendrąjį planą, gali apsigyventi 300 tūkstančių gyventojų. Tai dabartinis bendrasis planas, jis žaliųjų teritorijų apsaugos niekaip neužtikrina. Ir jeigu kalbėt apie kokybišką žaliasis erdves, o ne šiaip šabakštynus, tai mes turime miesto parkus, kuriuos nesam atnaujinę. Tai reikia skirti tarp miesto miško ir miesto parko. Mes taip turime saugoti miško iškirtimą, nu, pavyzdžiui, aš gana kritiškas esu savivaldybės projektui, dabar Pamario gatvė, nuo tarp Melnragės ir Girlių. Tai tenai 9 hektarai miško iškirsta. Man atrodo, pačioj geriausiai miesto teritorijoje. Nu, gal nereikėjo tarnauti tam automobilizmui ir pagalvoti apie viešąjį transportą. Pietiniai kvartalai, piečiau Jūrininkų prospekto, kiek ten galime mes nu, išnaudoti tą erdvę viešosiom erdvėm kurti. Nu, yra aibė dalykų, o čia gyventojų apsigyvenimo galimybė, aš čia nematau didelės problemos, aš matau didesnę problemą, kai kertamas brandus miškas automobilio aikšteliam statyti ir viešosios erdvės, kurios yra nesutvarkytos, tai taip kaip miesto parkai arba aplink Jūrininkų prospektą. Labai teisingas klausimas, ačiū labai. Kodėl taip sakau? Todėl, kad dėl gatvės platinimo aš vienintelę balsavau prieš, Simonas džiugiai balsavo už, labai prisimenu, kaip dėl Pajūrio gatvės platinimo. Nu, tai gal nemeluokim per rinkimus, ar ne? Tai buvo posėdis, kuris vyko kultūros fabrike prieš naujus metus ir tada paskutinį kartą iš manęs Lalūna paėmė interviu ir padėjo ant to taško. Ta prasme, kai Simonas su kompanija, ar liberalų, ar tų kitų, aš jų nelabai skiriu, vystė savo darnaus judumo projektą, aš siūliau, klausykite, paleiskite nemokamą transportą vasaros metu į Girulius, nebus kamščių, dar ten, žinokite, 3 automobilių stovėjimo aikštelės iškertamos, o kodėl vėlgi nežiūrėt ekologiškai, paprastai, taip kaip žiūrima vakarų šalyse, jūs ten gyvenote, jūs žinote, galima automobilius statyti ir ant neiškirstos, o ant miško paklotės. Britai stato automobilius tarp pušų, na ir kas, ateina žiema, ateina ruduo, ta prasme, kad jeigu ir sužalojama viena pušaitė, tai neiškertama 9000 medžių, ta prasme, kad darnaus judumo principai čia ne tik, kad netaikomi, o iš jų tyčiojimas ir paskui meluojama per rinkimus. Galiu mažą repliką. Jeigu jūs važinėjate po Rytų Prūsiją buvusią, Mozūriją, Kaliningradą
yra fantastiškai gražus keliai apsodinti medžiais. Man atrodo, yra didelė bėda Šilutės krašte, kai iškirtom visus medžius dėl keletos idiotų, kurie prisigėrė važinėję. Ir visa Airija, visa Didžioji Britanija yra apsodinta medžiai šalikelėje. Man atrodo, čia yra blogas pasiteisinimas ir kelininkų įtaka, kad yra didelės apsauginės zonos suformuotos aplinkelius, kai vakarų Europą ir mūsų krašto paveldas to tikrai nereikalavo išpjauti tenai kelią į kintus ar kitus, nes rytų Prūsijoje visur tai yra atpažįstamas bruožas. Turiu du labai trumpus klausimus ir tada paklausim jūsų. Pirmasis toks labai paprastas, įvardinkite kalbas, kuriomis galėtumėte bendrauti formalėje ir neformalioje aplinkoje. Klausimas labai paprastas. Lietuviškai, angliškai, rusiškai, formalioje aplinkoje, neformalioje ir lenkiškai, arba ten baltarusiškai, ko gero, susišnekėtume tomis kalbomis. Ačiū. Simonai, parašyta jūsų neklausti, nes jūs poliglotas. Lietuvių, vokiečių, anglų, dar ir rusų, kadangi Klaipėdoje gyvenau, tai teko išmokti. Lietuvių, rusų, vokiečių turbūt pakankamai gerai, šiek tiek sunkiau angliškai. Kauno meras, šiandien irgi keletą kartų minėtas, išsiderėjo vyriausybėje tai, kad Žemės ūkio ministerija bus perkelta į Kauną, ar ne? Ten turės galimybę dirbti dalis klaipėdiečių žmonių. Tai mūsų tokia iškelta idėja, bet į ją tuo metu niekas nesureagavo ir man tai buvo apmaudu. Aš vis dėlto labai norėčiau išgirsti vat, jūsų per tą laiką turbūt vis dėlto spėjot pasvarstyti, ar ne kiek tai galėtų būti pokštas, kiek galbūt iš tikrųjų galėtų būti rimtai svarstoma apie tai, kad susisiekimo ministerija turi patį gražiausią savo karūnos brangakmenį Klaipėdoje uostą, ar ne? Ar susisiekimo ministerija galėtų, ar jūs svarstytumėt apie tai, ar galbūt galvotumėt tokias derybas vesti su vyriausybė perkeltą į Klaipėdą. Ir kitas, galbūt ne susisiekimo ministerija, o kultūros ministerija, kur mes irgi išsiaiškinom praėjusių debatų metu, kad kultūrai Klaipėdoje 11 milijonų eurų skirsi šiais metais, kurie bus skiriami, yra net 2 milijonais daugiau suma, ne procentais. Nei Vilniaus mieste, kuriame gyventojų skaičius yra daugiau nei 3 kartus didesnis. Tai galbūt kultūros ministerija mes norėtume į Klaipėdą perkelti? Jeigu būtų mano valia, visą vyriausybę ir visą valdžią į Klaipėdą. Ir tada būtų ne tik Talinas ir Ryga sostinės prie jūros. O jeigu rimtai, Irvidai? O jeigu rimtai, žinot, aš turėjau tokią asmeninę patirtį, kada aš pradėjau dirbti ministerijoje 2002 metais, aišku, kas liko šeima Klaipėdoje. Ir po kokių 4 ar 5 mėnesių man tuometinis ministras Zigmantas Balčytis, jisai sako, ar tu nenorėtum, kaip kuratorius, kaip jūs sakote, vat brangakmenis didžiausias uostas, ar nenorėtum įsikurti Klaipėdoje. Tai jeigu nebūtų praėję tie 5 ar galbūt ir 6 mėnesiai, aš galbūt tikrai būčiau pradėjęs mąstyti ir ko gero būčiau padaręs didelę klaidą. Pasakysiu kodėl. Vis dėlto ministerija yra toks politinis organas, kuris labiausiai dirba konsoliduojant įvairias kompetencijas iš visos Lietuvos, o tarp kitko kuruoti teko labai plačiai ir tarptautinės darbo grupės, ir transportos logistika Lietuvoje, aplamai, tranzitas šalies. Žinot, Vilniuje, kada tu parengi teisės projektą arba kitą labai svarbų dokumentą, tau tai reikia pereiti per gatvę, susitikti su kolega ir apsiderinti galutinius štrichus. Priešingų atveju, tai dokumentas, kuris dažniausiai būna nepatvirtintas. Todėl išskaidyti ministerijas yra labai pavojingas dalykas pagal mano asmeninę patirtį ir mano nuomonę. Tai yra mano nuomonė daugiau. Kalbant apie regioninę politiką, tai mes šiandien matome tokį netolygų Lietuvos vystimąsi ir vienas iš sprendimų būdų yra tam tikrų įstaigų arba ministerijų, kaip šiuo atveju, perkelimas į kitus miestus arba regionus. Klausimas dėl pačios ministerijos išskėlimo, čia gal reikėtų diskutuoti, bet kad kai kurios įstaigos galėtų dirbti
Klaipėdos mieste, aš manau, tai yra tikrai realu ir tikrai pagyvintų Klaipėdos gyvenimą. Mes šiandien kalbame, kad mums reikia pritraukti žmonių, susigražinti žmonės, tai tokios darbo vietos, aš manau, būtų vienas iš traukos objektų. Ir, na, manau, kad meras turėtų būti tas lyderis, kuris turėtų kovoti už miestą, kovoti ir stengtis tas pačias institucijas, na, pritraukti į Klaipėdos miestą, nes mes šiandien matome mero pavyzdį ar Palangos, ar Kauno mero, tai na, tas toks veikimas siekiant, kad į jų savivaldybės atkeliautų viskas, sprendimai geresni, tai yra jų aktyvaus darbo rezultatas. Ko šiandien pasigendu, tarkim, iš dabartinio mero, tai tokio aktyvaus veikimo ir kovojimo už klaipėdiečių interesus, nes tikrai pastebime, kad miesto meras per mažai dėmesio skyrė bendravimui ir atstovavimui Klaipėdos interesų nacionaliniam lygmenyje. Meras turi būti žymiai aktyvesnis. Ačiū, Agne. 5 dienos Vilniuje palyginus su 20 dienų Briuselyje, ar ne, man vis dėlto taip paliko įspūdį. Nebuvau girdėjęs apie tai, čia buvo kalba, Simonas paviešino, aš nežinau, ar tai tiksliai informacija apie tai, kad ar čia per metus laiko? Simonai. Aš, Nina, atsakysiu pirmas, 26 dienos Briuselyje, 5 oficialios komandiruotės Vilniuje. 18 metai. Bet aš noriu būti objektyvus, gerbiamas Arvidas pamiršo pagirti ir aš gerbiamą Artūrą Bogdanovą turiu už ką pagirti, vieną kartą supeikiau, bet žuvininkystės tarnyba perkraustyta į Klaipėdą yra, tai nebūtinai ministerijas reikia kraustyti, bet būtent viceministru klaipėdietis tikrai pasiruošė ir atkraustė. Dabar yra Lietuvoje 60 tūkstančių biudžetinių darbuotojų, valstybės tarnautojų. 33 tūkstančiai yra Vilniuje, Klaipėdoje yra apie 4 tūkstančiai. Tai man atrodo, nu, iš Vilniaus reikia visų pirma ne ministerijas kraustyti, o tarnybas, tai nacionalinė žemės tarnyba, mokesčių inspekcija, muitinės departamentas, pasienio departamentas ir taip toliau tie, kurie nesijama. Ir ką, pavyzdžiui, aš galiu pateikti kaip sėkmingą pavyzdį, bet čia nacionalinis klausimas. 2005 metais Venstre partija Danijoje, kurios aš buvau narys, kai gyvenau Danijoje, laimėjo valstybinius rinkimus ir jie pasakė, iš Kopenhagos iškraustysime 10% valstybės tarnautojų. Kaip jie tą padarė? Paskelbė konkursą, kuriame dalyvavo 38 savivaldybės, siūlė savo patalpas, siūlė savo kolegijas, kurios perkvalifikuotų, siūlė socialinį arba tarnybinį būstą ir perkraustyta yra apie 7-8 tūkstančiai darbuotojų iš Kopenhagos. Bet tai buvo ne per partinę liniją, kad žiūrėkit, tu čia paremėjai mane rinkimuose, aš tau numetu ministeriją. Tai buvo objektyvus konkursas tarp savivaldybių, kad į 38 savivaldybės Danijoje perkraustumos Kopenhagoje darbo vietos. Tai nėra ekonominis projektas, tai niekaip neatsiperka ir daug kas kritikuoja tai, nes tai yra brangiau negu laikyti viską Kopenhagoje, bet tai yra demokratinis projektas. Pas mumis regioninė politika yra daroma per politinę prizmę. Žiūrėkit, gerai sutarė meras ir žiūrėkit, duosim tavo ministeriją. Tai aš vat, iš tikrųjų norėčiau pagirti, kad nebūtinai mano partijos narys, bet nu, iš tikrųjų padarė darbą dėl Klaipėdos, kur galim pasidžiaugti. Iš tiesų, danams tikriausiai to ir betrūko iki pilnos laimės, tai yra perkraustimo ir įsikraustimo. Aš manau, kad mes sprendžiame kitas problemas ir turim spręsti mūsų problemas. Ir mūsų problema, kalbant apie pajūrį ir apie tai, kiek čia yra, gali turi būti žmonių, tai yra paprasčiausia sezoniškumo sprendimo problema. Mes turime jūrą, turime mares, turime upę, turime puikų turizmo potencialą, turime paveldą, turime regioną, Nidą ir taip toliau. Ir mes spręskime tas problemas, kurios pritrauks iš tą regioną, būtent ir šaltuoju metų laiku, tūkstančius ar milijonus turistų. Tai kalbant apie kitą klausimą, tai yra dėl kultūros ministerijos, kai mes kalbame apie 11 milijonų, kurie skiriami Klaipėdoje kultūrai ir mažiau milijonų skiriama Vilniui, tai reikia įvertinti ir kitus dalykus. Vilniuje yra įsikūrusios
centrinės nacionalinės respublikinės kultūros įstaigos. Tai yra nacionalinis operos ir baleto teatras, nacionalinis dramos teatras, nacionaliniai muziejai, jie gauna finansavimą atskirą eilutę, vadinasi, iš savivaldybės biudžeto jiems nei kiek neskiriama, tik kartais būna patalpos dotuojamos. Kitas dalykas, iš tikrųjų, jeigu vertinti Lietuvos kultūros tarybą ir kitus fondus, tai vienas vertinimo kriterijų, tai yra svarba nacionalinių aspektų skiriant finansavimą. Ir didžiuosius projektus, strateginius kultūros projektus laimi būtent šitos įstaigos. Tai automatiškai jiems iš tikrųjų nebereikia skirti iš savivaldos pinigų. Ir ne savivaldos, ne Vilniaus savivaldos uždavinys išlaikyti nacionalinius kultūros objektus. Jeigu žiūrėtume į Klaipėdą, tai iš tikrųjų yra žymiai mažiau, nu, nepalyginamai mažiau ir muziejų, kurios Klaipėda turi ir panašiai. Mūsų kultūros pinigai labai dažnai atiduodami užsienio tokių gal pigių blizgučių kūrėjams ir mažiau pasilieka saviems. Tai kalbant apie kultūrą Klaipėdoje, tai aš siūlyčiau keisti tai, kas buvo suformuluota strategijoje kultūros, kur kultūra buvo pažymėta kaip susitikimų vieta, siūlyčiau ją vadinti kaip čia kultūros kūrimo čia vieta. O jeigu kalbėt apie susisiekimo ministeriją, tai aš pasakysiu, aš manau, kad buvo padaryta esminė klaida per 28 metus, nes ką mes dabar darome? Kiekvienas mūsų tikriausiai bent kartą per savaitę ar per mėnesį važiuoja į Vilnių, ar ne? Mes važiuojame su savo automobiliais ir taip toliau, nes geležinkeliai neišvystyti, nėra patogaus susisiekimo. Danijoje visi tie taškai pasiekiami greitai ir patogiai. Taigi, netgi Turkija pasistatė šaudyklinį traukinį, šaudyklinį geležinkelio kaip tą ruožą, tai jeigu mes nesugebėjome per tie 28 metus sujungti Klaipėdą, Vilnių ir Kauną iš tikrųjų greitu, patogiu susisiekimu. Tai aš manau, kad čia yra uždavinys dar mūsų vyriausybei. Ačiū. Galbūt aš, žinokit, tiek klausimų dar turiu, jūs turite klausimų, bet mums teks baigti, vat Alina užduos paskutinį šiandieną, ar ne? Ir mano toks paskatinimas būtų, tokia mintis kilo, ar jūs būtumėt nieko prieš, jeigu tos klausimus, kuriuos aš pasilikau dar neužduotus, ar ne, ir kuriuos būtų labai svarbu išgirti atsakymą ir pamatyti galbūt, nu, bent jau raštu atsakymą, aš įkelčiau į Klaipėdos bendruomenės asociacijos paskyrą prie įvykio, kuris buvo sukurtas, ar ne, kurį jūs matėte kaip renginys. Ir jūs taip pat noriu paskatinti ten pat įrašyti savo klausimus, diskusijų skiltyje atskiroje. Ir jeigu jūs skirtumėt rytoj, na, pusvantį laiko užmesti akį ir pasižiūrėti, kurios iš jų jums būtų patogu atsakyti, kad mes vėlgi ten turėtume galimybę susipažinti, būtų labai šaunu. Ačiū. Tai paskutinis klausimas tada šį vakarą. Esu Alina Andronova, asociacija Klaipėdiečių iniciatyva už demokratiją ir ekologiją atstovė. Ir mano klausimas būtų toks, kadangi aš nenoriu kraustytis į Medelyną, aš noriu gyventi Klaipėdoje, mieste, centre, kur ir gyvenu. Ir žinau, kad daugelis miestiečių to nenori, jie nori likti mieste, todėl mano klausimas gerbiamam Marvidui. Klausimas toks iš dviejų dalių. Jūsų vienas iš programos prioritetų – darni Klaipėdos uosto ir laisvos ekonominės zonos plėtra. Darni, priminsiu, tai yra darnumas apimantis vertybės ekonominės, socialinės ir ekologinės. Tai pirmoji klausimo dalis. Antroji klausimo dalis – jūs, būdamas Klaipėdos uosto direkcijos vadovas, įtraukėte į Klaipėdos uosto plėtros planus, kuris apima Melnragės išorinį uostą. Tai tuose planuose visuomenė susipažino ir suneramino vienas toks, viena dalis, daug dalių tiesa, bet viena iš jų, 13 tūkstančių sunkiasvorio vienetų papildomai kursuos miesto gatvėmis Šiaurės prospektu, Baltijos prospektu ir pietinėje Klaipėdoje. Kadangi aš tikrai pritariu jums ir pritariu gerbiamiems klasko atstovams, kad visgi mieste didžiausia tarša yra nuo transporto ir šalia tos šios esamos taršos dar programuojama dar didesnė tarša, esant jums vadovui, tai klausimas, kaip jūs, kaip čia dera?
kaip čia dera šitos dvi dalys. Pirmoji - darni Klaipėdos uosto ir laisvos ekonomikos zonos plėtra ir šitie 13 tūkstančių papildomų sunkiasvorių, kurie kursuos gatvėmis, kur vaikščios vaikai ir močiutės. Ačiū Gintarai už šitą. Nu, daug kartų esam kalbėję tą temą ir jūs, Alina, dažnai lankėte uosto direkciją ir mes tengiamės atsakyti, kad tai, kas yra skaičiuose, tai yra maksimalų skaičiai, kokie gali būti. Kalbėti apie tai, kad jeigu krova išauks kartą ar du, kad lygiai taip pat auks tarša, yra netiesa. Taip nėra. Uostas keičiasi. Turbūt klausimas yra jūsų labai platus ir jis visų pirma apima aplamai visą miesto arterijų pralaidumą, jų šiandieną kokybę. Galbūt dar plačiau einant, reikėtų kalbėti ir apie viešąjį transportą, jeigu dar plačiau eiti. Aš matau šiandieną mieste vieną tokių turbūt didžiausių problemų tame, kad kur tikrai bet kuris klaipėdėtis mato, jog Šilutės ir Baltijos prospekto sankirtoje mes matome didelius kamščius ir didelis transporto srautas ateina iš pietinės dalies kiekvieną rytą ir kiekvieną vakarą. Vat piko valandomis mes matom ten problemą. Klausimas vėlgi yra ne vien tik tai šitoje sankryžoje. Klausimas yra turbūt prasideda nuo Jakų žiedo, į kurį išvažiuoja ir įvažiuoja mūsų miestiečiai arba užmiesčio gyventojai dirbti Klaipėdoje arba atveža savo vaikučius į mokyklas ar darželius. Tai yra kompleksinis klausimas. Ir didelė gėda mūsų miestui, kad mes per 10 metų nesugebėjom pasidaryti estakados projektą. Man taip pat dalyvaujant ir kartu susiekimo ministru Roku Masiuliu, kuris čia dirbo ir gyveno ir pamėgo šitą miestą, mums pavyko biudžete rasti pinigų 10 milijonų eurų. Jie buvo skirti praeitais metais, bet nėra projekto. Ir ta suma yra nubraukta. Vat kodėl aš, pavyzdžiui, šiandieną drąsiai sakau, kodėl aš pasirinkau tą politinę jėgą, kuri yra šiandieną valdžioje, aš tikiuosi finansinės naudos klaipėdiečiams, išsprendžiant opiausias problemas. Antra dalis, kuri yra mano požiūriu irgi labai aktuali ir labai svarbi, tai yra pietinis išvažiavimas. Projektas yra padarytas praktiškai A1 lygio, tai reiškia tas pats, kas yra Vilnius Klaipėda automagistralė. Ir didžiausia transporto sankaupos dalis yra būtent šitoje uosto dalyje šiandieną. Ir manau, kad būtina yra išspręsti, kiek galima greičiau, pietinį išvažiavimą, o ne kurti, pavyzdžiui, alternatyvų projektą per statybininkų prospektą. Nes ten yra daug mokyklų, vaikų darželių ir daug gyvenamųjų namų, daugiau šių namų. Tai kuo greičiau bus šitie du projektai išpildyti, tuo bus mieste ženkliai labiau ekologiška ir švaru. Čia yra pagrindinis srautas, kuris galėtų formuotis ir ateityje, matant uosto ateitį. Šiandieną mes turime, aš galiu, pavyzdžiui, pasakyti, kodėl yra kalbama apie išorinį uostą labai daug ir kuriama kitą kartą ir fantazijos išeina. Išorinis uostas bus ar nebus, mūsų gyvenime daug kartų yra parodyta, kad vienu metu bus, kitu metu nebebus. Mes šiandieną įvedę praeitais metais, galima visiems klaipėdiečiam padėkoti, nes daugelis klaipėdiečių prisidėjo prie įvedimo didžiausio laivo, kuris yra įplaukęs per visą uosto istoriją ir mes esam 38 didžiausių pasaulio uostų sąraše, kur tokius laivus galima priimti. Tai aišku, ką tas laivas parodė dar sėkį, mums reikia vystyti molų konstruktyvą, bet kuriuo atveju. O apsisprendimas būti ar nebūti išoriniam uostui priklauso tikrai ne nuo Vaitkaus, į ką aš dažnai girdėdavau repliką, kad Vaitkus čia vienintelis gali padaryti arba negali padaryti. Tai yra labai didelė valstybinė struktūra, pradedant aišku nuo uosto direkcijos, ministerijos, vyriausybės ir Seimo. Be Seimo tikrai šitas projektas neturės perspektyvos. Būtingė, na, vėlgi labai didelė tema ir būtingė, jeigu prisimenat studiją, kurią rengė Indros Lakner, tiesa, aš tuo metu dirbau versle, tai vieną mėnesį, aš tuo metu 12 metais parašiau porą straipsnių į spaudą ir kaip galima matyti būtingė brangesnė 1 milijardų, priminsiu, litų,
o po mėnesio sakyti, kad 1 milijardo Būtingė yra pigesnė. Ir Būtingė yra visiškai naujas uostas. Mes šiandieną esam Klaipėdos uosto direkcija, jeigu valstybė matys reikalą investuoti ir turim tiek pinigų, kad galim pastatyti dar vieną uostą Lietuvoje, ne mes priimsime sprendimus. Ne uosto direkcija ir tikrai ne Vaitkus vienas. Norėčiau, manau, mes prie Būtingės tikrai grįšim minutėlę, aš tik dar patikslinti norėčiau dėl tų srautų. Tai vat, man ir nesueina galai, gerbiamas Arvidai, kokią vietą jūsų vizijose užima darnumas, jeigu jūs visgi žinodamas, kad yra didžiulė tarša, didžiulė transporto tarša mieste, žinodamas tai, jūs visgi planuojate tą tokią maksimalų srautą, kuris yra, patikslinsiu, 13 tūkstančių vienetų sunkiasvorio transporto kasdien papildomai, kasdien, 13 tūkstančių. Ir jūs tikrai gerai pastebėjot, mes dažnai susitikinėjom su jumis ir su bendruomenėm kartu, ir jūs patikslinot, 7 tūkstančiai būtent eis centrinė miesto dalimi. Pietinė. Ir pusė, jūs sakėt, kad pasiskirstis tie srautai. Ir apie šiaurinę, mes nekalbam apie šiaurinę dalį. Šiaurinė mus neramina labiausiai. Įsiveliam jau į ilgą diskusiją ir toj diskusijoje reikia iš tikrųjų dėti daug skaičių, planų, planavimo dokumentų. Ne visiškai yra taip, kaip jūs sakote. Mes, jeigu kalba vyktų apie išorinį uostą, vyktų kalba apie konteinerių krovą, apie konteinerių paskirstimo centrą. Šiandieną mes tokį centrą turime smeltės bendrovėje. Į ją atėjo tas didysis laivas ir jeigu pastebėjote, transporto srauto iš smeltės neišaugo. Tai yra specifika uosto ir specifika uosto būtent hubinio uosto, ką mes sakome pagal savo terminologiją. Tai yra, kada didelis laivas atveža didelį kiekį konteinerių, iškrauna ant kranto, o mažesniais laivais yra išgabenama į paskirstimo uostus. Ta dalis, kuri turėtų išeiti į išorę pagal jūsų supratimą, tikrai nėra taip. Kas būtų išorinė uoste be konteinerių, aš tikrai nedrįščiau net mąstyti, nes tokio dydžio, tokios apimties investicijos, kurios galėtų būti išorinė uoste, jos turi turėti didelės apimties masinį krovinį, o tai yra konteineris, ne kas daugiau. Išorinis uostas, jisai galbūt jo pradžia, ką mes dabar sakome ir kas yra labai svarbu, yra išvystyti molo konstruktyvą. Molo konstruktyvas turi leisti tiem didiesiam laivam įplaukti saugiai, visų pirma, saugant mūsų visų gyvybės ir sveikatas. Čia yra labai plati tema ir tikrai ne šiandieną turbūt prie šito būrio žmonių reikėtų apie tai kalbėti. Tai yra labai plati tema. Mes kalbėjom jau valandų valandas apie tai. Jūs nenorite išgirsti, ką sakome mes. Aš šiandieną galiu pasakyti, vienas iš transporto srautų, kuris galėtų būti tikrai sumažintas, aš galvoju, kad vasaros metu dalį transporto apie 500 000 automobilių, kurie atvažiuoja į antrą perkelą, galėtų būti iškelta už miestinį dalį. Tai jau būtų rimtas ekologinis projektas klaipėdiečiams. Deja, tuo metinė miesto valdžia ir netgi centrinė valdžia dalinai nenorėjo girdėti apie šitokį projektą. Aš nekalbu nei apie tiltą, nei apie tunelį, nei apie dar kažką tai. Aš kalbu apie tai, kad tokį transporto srautą, kuris atvažiuoja 500 000 automobilių, kertant visas tris magistrales, iš ko išėjo? Išėjo iš uosto direkcijos, iš mūsų specialistų. Deja, niekas neišgirdo. Ačiū už jūsų atsakymą. Trumpa replika apie didįjį laivą. Tikrai pasidalinsiu netolimo ateityje. Ta informacija, tuos straipsnių priminsiu visiems. Ten buvo keli konteineriai iškrauti ir tiek. Ačiū. Simonai, jūs norėjote dar skirti repliką. Tikiuosi labai trumpam ir tikiuosi, tai nebus varžybos, kas paskutinis. Ne, aš gal norėjau, jeigu replika, čia paskutinė replika, taip. Tai aš labai norėjau, kad bendruomenės pasinaudotų politikais prieš atį ir spaustų mumis į kampą, kiek miesto biudžeto mes atiduosime jums bendruomenėms perskirstyti, nes seniūnijos, apie kurias kalbam, tai yra biurokratinio sąstato didinimas, o bendruomenės turi nuspręsti dėl daugelio klausimų, dėl kuri plytelė takelis bus remontuojama ne Liepų 11, viešieji svarstymai projektų, ką architektai kelia, kad už uždarų durų apsprendžiama. Šitie projektai bendruomenėms yra, man atrodo, aktualūs, bet aišku, ta
ta šiandieninė situacija su tarša ir, ir transportu ir nesubalansavimu, nu, jinai atveda iki kitų klausimų, bet man atrodo bendruomenėms labai svarbu pačiom žinoti, kaip jos stiprės ir man atrodo, va, čia šansas yra prispausti mumis kaip politikus įsipareigoti, kas be būtų meras. Galima paskutinę repliką dėl uosto. Aš tai norėčiau vis tik tai nesutikti su gerbiamu Arvidu. Manau, kad vis tik tai meras turi turėti aiškią poziciją ir atstovauti žmonių interesus. Aš suprantu, kad tie sprendimai bus priiminėjami nacionaliniu lygmeniu, bet aiški mero pozicija, kuris stovėtų už žmonės, už žmonių interesus, turi būti. Tai čia yra vienas dalykas. Ko šiandien iš tikrųjų ir trūksta mūsų Klaipėdoje, tai yra tvirto mero, kuriam rūpi Klaipėda, o ne tik tai jo džiazo festivalis. Kitas dalykas dėl aplinkosauginių dalykų, dėl ekologijos, tai bendruomenių siūlymai, kurie buvo suformuluoti, tikrai norim padėkoti jums už didžiulį darbą, mes esame įsitraukę beveik visus siūlymus į savo programą ir matome kaip prioritetą tos ekologijos problemų sprendimą ir tos aiškios sistemos, kuri mažintų taršą įdiegimą. Ir esame pasirengę tai įgyvendinti. Nina, jūsų replika ir mes, kaip ir tarėmės, pažymėsim visus klausimus ir visi turėsim galimybę pasižiūrėti į atsakymus. Jeigu tikrai galvos linktelimas reiškia, kad jūs visi pasižiūrėsit juos ir pakomentuosit. Ačiū Jums. Prašau, norėčiau vieną dar repliką pabaigai. Turėdamas mikrofoną, noriu pasinaudoti progą. Norėčiau pagėdinti poną Vaitkų, jisai kažkada prieš visą Lietuvą atviram eterį žurnalistė kaltino melu, tai aš dabar norėčiau tą patį padaryti jų atžvilgių, iš savo pusės, čia mažoji, aišku, erdvėje, bet pasakyti, kad ponas Vaitkų tamsta meluoja. Labai daug kur melo šiandien buvo jūsų pasisakymuose, jeigu konkretumą reikia, aš galiu sudėlioti, tai norėčiau apie jūsų, sakykime, jūs prieštaraujat pat savo. Jūs duodat pavyzdį Roterdamą, kuriame daug, tai yra uostas išsikėlė už miesto, kur uostas uždirba daug. Tai aš noriu pasakyti, kad miestas, tai uostas išsikėlė į naujas erdves, kurios yra atstume nuo Klaipėdos iki Būtingės. Čia yra vienas. Antras momentas, kad uostas yra municipalinis. Ir municipalinis, tai reiškia, kad jisai, ne tai, kad reiškia, kad jisai yra valdomas miesto, kad Roterdamas kiekvienais metais išmoka dividendus miestui ir miestas juos investuoja, sprendžia visas savo problemas. Ir švietimo, ir apželdinimo, ir šitą transporto arterijos ir taip toliau. Ačiū. Mes kalbam ne apie tas akcijas. Mes puikiai suprantam, kas yra akcijos. UABas turi kepiklėlę, savo parduotuvėlę, turi savo UAB. Akcinė bendrovė. Pas mus yra 28 planas. Klasko, Baltija, Vakarų, Gamykla, Klaipėdos terminalas, visos įmonės, ar ne? Dabar aš kaip klaipėdietis negaliu įsigyti nei vienos akcijos iš visų ūkinių. Visi guapai, kaip kepiklėlės, kaip. Kalba, ir nemaišykit, neklaidinkit, žmonės sakau, neskiria akcijų. Kalba eina, vat, išgirskit, vat, jūs politikai, vat, sėdi čia, vat, šiandieną, jau viskas, 4 metus mes vėl jūsų nematysim. Išgirskit, aš turiu teisę klaipėdietis įsigyti klasko akcijos terminalo vakarų gamybės. Neturiu? Norit, kad aš dirbčiau? Tai ne pasiūlymas. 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 Tai ne pasiū
atidarykit tas uogus, atidarykit ir tada mes įspręsim ir taršą ir visą kitą. Nereikia atidaryti ten, atidarykit 33% atlygis. Neišpirksim mes klaipėdiečiai, susižiūrėkite, pakeisim kažkokią schemą. Bet atidarykit tą bendravimą ne tik tai kaip uogus, bet kaip ir bendra mūsų laikmenių. Jūs kaip Seimo nariai negirdite, 19 metai jūs plasko degai. Ačiū labai. Jeigu bus klausimas, mes tada turbūt matysim jį suformuluotą ir bus proga atsakyti. Ir Nina, paskutinė replika ir man prašau, duokite mikrofoną. Iš tikrųjų, paskutinis klausimas, kuris čia nuskambėjo, bent man, tai yra svarbiausias klausimas, kalbant apie miesto ateitį. Taip, savivalda nesprendžia uosto klausimų, tačiau uostas gali arba išspręsti klausimus, arba sukelti daug problemų. Išorinio uosto klausimas yra toksai. Išorinis uostas turi prasmę miestui vienu atveju. Jeigu įgyvendinus išorinį uostą atsiranda konversija dabartinėse uosto teritorijose mieste. Priešingų atveju jis neturi miestui jokios prasmės, priešingų atveju reiškia, kad uostas išvystomas maksimaliu ketvirtuoju variantu. Ką reiškia ketvirtuoju variantu? Reiškia paverčiant pietinę dalį rezervatu, toliau kraunant centre, Klasko ir taip toliau, ir sunaikinant Melnragės gyvenvietę ir darant poveikį smėlėtiems paplūdimiams iki pat Palangos. Mes žinome, kad Palangoje atstatant 1 kilometro paplūdimio pilamas smėlis, kuris kainuoja tikriausiai apie 1 milijoną eurų per metus. Taigi, išorinio uosto klausimas turi būti išspręstas taip, kad viso to neatsitiktų. Ir aš manau, kad mes, ačiū bendruomenėms, esame tik tai kelio pradžioje. Dabartinis išorinio uosto klausimas tai yra verslo grupių ir Klaipėdos valstybinio jūrų uosto direkcijos projektas. Aš noriu, kad tai būtų mūsų projektas ir jis atsirastų ten, kur mes ir ekspertai nuspręsime geriausioje vietoje, kad nebūtų to poveikio Klaipėdai. Ačiū. Ačiū visiems dalyvausiams, ačiū už jūsų drąsą, nes išbūti tiek laiko ir nežinoti klausimų, tam reikia drąsos. Tai linkiu kiekvienam iš jūsų, kaip supratot, mūsų tikslas nebuvo įtakoti pasirinkimų, mūsų tikslas buvo, kad atėję išgirstų ir patys spręstų. Bendruomenės, turbūt čia yra nemažai bendruomenės narių, paskutinis dalykas, turiu bendruomenių vėliavą. Jeigu kažkas norėtų pasidaryti kažkokią bendrą fotografiją grupinę, ar ne, tai paimkite.